Esu Haroldas Šinkūnas, didžiulis malonumas moderuoti trečiąją seriją šitos konferencijos, kuri yra labai įdomiai vykstanti. Pranešimai yra įdomus, diskusijų tikrai turime nemažai, dėl to ir laikas šiek tiek yra vėlesnis, nei buvo konferencijos programoje numatyta. Na, nepaisant to, judam toliau laikydamiesi konferencijos programos eiliškumo. Pirmasis trečiosios konferencijos sesijos dalies pranešėjas yra profesorius habilituotas daktaras Vilenas Vadapalas, kuris yra buvęs kartu ir Europos Sąjungos bendrojo teismo teisėjas, nagrinėjęs labai įdomių bylų, be kita ko ir konkurencijos teisės tematika, yra chrestomatinės bylos, kiek man žinoma, tos iki šiol. Tai profesoriau, prašom, žodis jums ir laukime įdomiausių jūsų pranešimų. Profesoriu, mikrofoną būkit geras, įsijungit. Jūsų mikrofonas išjungtas. Labadiena. Europos teisės dienos proga būtų geriau be abejo kalbėti ne apie krizę. Galbūt sulauksime ir geresnių laikų, kai galima bus kalbėti apie linksmesnius dalykus. Tačiau, kaip ten bebūtų, pandemija ir jos keliama krizė yra mūsų tikrovė. Todėl konkurencijos teisės taikymas šioje srityje ekonomikai yra ypatingai svarbus. Reikia pabrėžti, ką pabrėžia taip pat ir Europos komisija, kad krizė kaip po tokia ir pandemija konkrečiai paėmus nepanaikina konkurencijos teisės taikymą. Yra specialios normos, kurios skyrium paėmus yra numatytos sutartyje dėl Europos Sąjungos veikimo. Pavyzdžiui, 107 straipsnį yra nustatyta, kad Europos Sąjungos vidaus rinkai neprieštaraujančia gali būti laikoma pagalba gaivalinių nelaimių ar kitų ypatingų įvykių padaryti žalai atitaisyti. Taip pat pagalba kurios nors valstybės ekonomikos dideliems sutrikimams atitaisyti. Kas dėl kartelių, o tai yra svarbus klausimas krizės sąlygom, ryšim su taip vadinamais krizės karteliais, tai sutarties 101 straipsnis nustato, kad įmonių susitarimams, suderintiems veiksmams, asociacijų sprendimams draudimai netaikomi, jei jie padeda tobulinti prekių gamybą ar paskirstimą ir naudingi vartotojams. Pavyzdžiui, gali būti Pfizer ir BioNTech susitarimai kartu kurti vakciną. Savaime suprantama, kad pandemija ir kovai su ja taikomos ribojančios priemonės, ypač šios priemonės be abejo tiesiogiai veikia rinkas, dėl to gali nutrūkti gamybos ir tiekimo grandinės. Įmonės gali būti priverstos riboti ar nutraukti savo veiklą. Pagaliau gali nenatūraliai mažėti ar didėti paklausa tam tikrose sektoriuose. Taip pat noriu ypatingai atkreipti dėmesį į tai, kad šiuo metu lapkričio 1 dieną, taigi tik ką įsigaliojo konkurencijos įstatymo pataisas, skirtos Lietuvos teisė perkelti direktyvą 2019-1 dėl konkurencijos įstaigų stiprinimo. Ryšim su tuo, konkurencijos taryba savo, pavyzdžiui, internetiniai svetainiai paskelbė, kad nuo šiol užtęsiamus ar pakartotinus pažeidimus, padarytus ne tik Lietuvoje, bet ir kitose ES vidaus rinkos jurisdikcijose, bus galima skirti griežtesnę atsakomybę. Taigi griežtesnės baudos, griežtesniai pareigojimai ir be abejo jų teisinis vertinimas krizės sąlygomis. Tai pakankamai sudėtingas uždavinys. Kas dėl krizės poveikio atskiroms rinkoms, atskiroms konkurencijos teisės sritims, tai aš noriu išskirti visų pirma valstybės pagalbą, kuri turi būti teikiama krizės sąlygomis pagelbėti įmonėms ir kartu be abejo vartotojams, gelbėjant tam tikrą gamybą ar paslaugų teikimą. Pagaliau svarbu yra ir tai, kad valstybės nustatomi ūkinės veiklos ribojimai pandemijos sąlygomis negali diskriminuoti įmonių ar kelti, sukurti toms įmonėms
privilegijų ir tuo pačiu riboti konkurenciją. Jau minėjau krizės kartelius, kai krizės sąlygomis konkurentai yra linkę bendradarbiauti ir sudaryti susitarimus. Kai kurie iš jų, esant tam tikriems griežtiems kriterijams, gali būti pateisinami. Pagaliau, krizės sąlygomis susidaro palankios galimybės dominuojančioms įmonėms arba įmonėms, kurios turi žymę rinkos dalį, piknaudžiauti jų dominuojančią arba žymę rinkos dalį turinčią padėtimi. Įmonių koncentracijai šioje srityje yra labai svarbios taisyklės, kurios susijusios su žlungančių įmonių įsigijimu, kaip naudojama tokia terminologija, failed firm defense. Na ir pagaliau, jau minėjau, konkurencijos priežiūros institucijų skiriamas baudos ir įpareigojimai. Šiais rytis ypač svarbi krizės sąlygomis, kai iš vienos pusės teikiama valstybės pagalba, iš kitos pusės gali būti taikomas griežtesnės bei baudos ir įpareigojimai įmonės, kas savo ruoštų gali paversti nieko valstybės pagalbą ir pakenkti vartotojams. Kas dėl valstybės pagalbos, tai pirmiausiai reikia pabrėžti, kad nepanaikinama pagrindinė taisyklė nustatyta sutartyje dėl ES veikimo, kad draudžiama ES valstybės narės pagalba, kuri gali iškreipti konkurenciją ir daryti įtaką valstybių narių tarpusavio prekybai. Taip pat be abejo galioja sąlyga, kad valstybė ketindama teikti valstybės pagalbą turi apie tai pranešti Europos komisijai, kuris spręs, ar pagalba bus suderinama su ES vidaus rinka. Pandemijos sąlygomis Europos komisija yra patvirtinusi visą eilę schemų, kiek man žinoma, Lietuvai pagal jos prašymus yra patvirtinta 11 schemų, pagal kurias Lietuva gali teikti valstybės pagalbą atskiruose sektoriuose. Labai svarbu pabrėžti, kad šioje srityje būtent dėl tų schemų taikymų Europos komisija priėmė komunikatą, kurį jau pratėsi 4 kartus, tai laikinosios valstybės pagalbos priemonių skirtų ekonomikai remti reaguojant į dabartinį COVID-19 protrūkį sistemą. Pakeitimu, šio paskutiniu 4 pakeitimu, taip pat numatoma galimybė skirti finansavimą įmonėms, kurio apyvarta dėl koronaviruso sumažėjo mažiausiai 30%, palyginti su tuo pačiu 2019 metų laikotarpiu. Parama padengs dalį paramos gavėjų pastovių išlaidų, kurių nepadengia jų pajamas. Didžiausia pagal tokią priemonę numatoma paramos suma yra 3 milijonai eurų vienai įmonei. Reikia pabrėžti, kad pagalba gali būti teikiama tik įmonėms, kurios 19 metų gruodžio 31 dieną nebuvo laikomos sunkumų patiriančiamis įmonėmis, tai yra nemokamis iš esmės įmonėmis. Čia įdomu pasvarstyti, ar teikiant pagal schemas pagalbą gali būti taikomi visi, taip vadinami, Altmark bylos kriterijai, pavyzdžiui, kriterijus, pagal kurį valstybė teikdama pagalbą turi veikti kaip racionalus investuotojas. Ar čia kalba eina apie investavimą kaip po tokį racionalų, ar kalba eina apie tam tikrų ekonomikos sričių gelbėjimą ar įmonių gelbėjimą. Kas dėl teikiamos pagalbos, ji gali būti teikiama tiesioginėmis dotacijomis, mokesčių ir mokėjimų lengvatomis, arba kitokiamis formomis, pavyzdžiui, grąžintinais avansais, garantijomis, paskolomis, nuo savo kapitalo, su sąlyga, kad bendra tokių priemonių nominali vertė neviršytų bendros viršutinės ribos, tai yra 800 tūkstančių eurų vienai įmonei. Na, o žemės ūkio įmonei, pavyzdžiui, 100 tūkstančių eurų. Ir tokia pagalba, bent jau pagal dabartinis aktus, neaišku, iki kada tęsis pandemija ir pandemijos sukurta ar grėsinti krizė, taigi pagalba gali būti teikiama iki kitų metų birželio 30 dienos, o garantijos iki 6 metų. Dėl valstybės nustatomų ūkinės veiklos ribojimų pandemijos sąlygojomis. Kaip žinia, konkurencijos įstatymo 4 straipsnis
tiesa, jis pakankamai unikalus Europos Sąjungos valstybių narių praktikoje, bet bet kokiu atveju konkurencijos įstatymo 4 straipsnis viešo administravimo subjektams draudžia priimti teisės aktus arba sprendimus, teikiančius privilegijas arba diskriminuojančius atskirus ūkio subjektus ir galinčius iškreipti konkurenciją. Tokiu būdu ūkinės veiklos apribojimai turi būti būtini, proporcingi ir nesuteikti nepagristų privilegijų vieniems ūkio subjektams, diskriminuojant kitus. Būtina vengti tokių ribojimų, kurie krizei pasibaigus sukurtų ar padidintų privilegijuotoje padėtėje atsidūrusių ūkio subjektų didelę rinkos galią. Pavyzdžiui, labai abejotinomis priemonėmis būtų laikomos, pavyzdžiui, priemonės, kurias taikomos kai kuriuose valstybėse, kai pareigojamos uždaryti mažosios parduotuvės, tuo tarpu supermarketai veikia toliau ir iš esmės toje pačioje rinkoje teikia paslaugas vartotojams. Tokiu būdu reikėtų vengti tokių priemonių taip pat ir Lietuvoje. Na, mes žinom, kad galbūt ribojimai bus toliau tęsiami ir griežtinami. Todėl reikėtų būtent atsižvelgti šitą dalyką. Krizės karteliai. Krizės karteliai, mano manimu, yra dirbtina kategorija, kuri lyg suteiktų pagal tą doktriną, kategoriją, tam tikras indulgencijas kartelėms dėl to, kad jie yra sudaromi dėl krizės sąlygos. Žiūrint to, nacionalinės konkurencijos institucijos, taip pat ir Lietuvos konkurencijos taryba padarė bendrą pareiškimą, kuriame deklaravo savo ketinimą liberaliau vertinti bendradarbiavimą tarp konkurentų, stengiantis užtikrinti būtiniausių produktų tiekimą ir paskirstimą vartotojams. Konkurencijos tarybos išplatintame pranešinime teigiama, kad cituoju, siekdamas užtikrinti pakankamas svarbiausių produktų atsargas ir jų pristatymą gyventojams visoje Lietuvos teritorijoje, didmeninės ir mažmeninės prekybos įmonės bei tiekėjai galės vieni kitus informuoti apie turimą trūkstamų prekių kiekį arba jų perteklių ir taip toliau. Be abejo, tai yra sritis, kuri yra pakankamai griežtai ribojama ir karteliai pagal jų apibrėžimą be abejo yra draudžiami. Tačiau noriu tik atkreipti dėmesį, kad pagal sutarties dėl Europos Sąjungos veikimo 101 straipsnį pateisinami susitarimai technikos ar ekonomikos pažangai. O pavyzdžiui, pandemijos sąlygomis, mano minėtas atvejis susitarimai tarp Pfizer ir BioNTech, susitarimai dėl vakcinos tyrimų ir jos gamybos. Tačiau bet kokiu atveju nereikia turėti iliuzijų, kad krizės kartelių kategorija gali pateisinti su konkurentais sudaromus susitarimus, siekiant išlikti rinkoje ar išlaikyti veiklos lygį, derinant kainas, rinkas ir taip toliau. Dėl piktnaudžiavimo dominuojančia padėtimi, savaime aišku, kad piktnaudžiavimas dominuojančia padėtimi gali būti priemonė, kurią naudos piknaudžiaujančios čia, ne piknaudžiaujančios, aplamai dominuojančios įmonės, dominavimas pas savaime yra teisėtas, bet piknaudžiavimas savaime suprantama ne. Aš tik noriu atkreipti dėmesį, kad krizės sąlygomis be abejo tokių situacijų gali daugėti, ypač kainų kelimo situacijų, ir tai yra palankios sąlygos. Todėl dominuojančios įmonės turėtų užtikrinti savo kainodaros pagristumą ir pateisinamumą. Būtinumas kelti kainas turi būti pagristas aiškiais įrodymais. Taigi, objektyvus įrodymai. Atkreipiu taip pat dėmesį, kad nei sutarties dėl Europos Sąjungos veikimo 102 straipsnis draudžiantis piktnaudžiavimą dominuojančią padėtimį, nei Lietuvos konkurencijos įstatymas 7 straipsnis nenumato jokių išimčių, nenumato jokių pateisinamų aplinkybių piktnaudžiavimui dominuojančią padėtimį. Įdomi kategorija yra žlungančios arba bankrutuojančios įmonės įsigijimas. Pagrindiniu precedentu čia yra dažnai cituojamas komisijos sprendimas, priimtas 2013 metais byloje Aegean Air ir Olympic Aegean Airlines ir Olympic Air byloje.
Aviakompanija EGN ketino pirkdama akcijas įsigyti išskirtinę bendrovės Olympic kontrolę. Komisija nustatė, kad šis sandoris galėjo itin apriboti veiksmingą konkurenciją Graikijos oro vežimo rinkoje, sukuriant arba sustiprinant EGN dominuojančią padėtį pagrindinėse šalies maršrutuose, kuriuose jau iki planuojamas koncentracijos nebebuvo pakankamos skaičios kitų potencialių konkurentų. Taigi iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad tokia byloje įmonės įsigijimas, kontrolės į šią įmonę, būtent olimpikai įmonė įsigijimas, būtų nepateisinamas ir neturėtų būti leidžiamas. Tačiau buvo aišku, kad planuojamas sandoris nekeltų jokios konkurencinės žalos oro susisiekimo rinkoms, dėl to, kad bendrovė Olympic yra bankrutuojanti įmonė, kuri nesant sandorio ir taip pasitrauktų iš rinkos. Aišku, įmonių koncentracija gali būti, įmonių įsigijimas, koncentracija platesnė prasme, gali būti vienintelė priemonė įgalinančia krizės sąlygomis išgelbėti įmonę nuo bankroto. Ir tokių situacijų bus vis daugiau. Europos Sąjungos teisingumo teismo bendrojo teismo praktikoje, taip pat komisijos praktikoje yra susiformavę pagrindiniai reikalavimai, kurie pateisina susijungimą ar kontrolės įgyjimą bankrutuojančią įmonį. Taigi visų pirma, suinteresuotas įmonės turi įrodyti, kad atitinkama įmonė pasitrauktų iš rinkos ir rinkos konkurencinė struktūra blogėtų mažiausiai tokiu pat mastu, jei koncentracija neįvyktų. Iš esmės, turi būti nustatoma šalia kitų dalykų, apie kuriuos trumpai kalbėsiu. Taip pat, kad įmonės aktyvai, įmonės gamybos priemonės pasitrauktų iš rinkos ir šiuo atveju tai būtų negrįžtamas procesas. Taigi, trys kriterijai taip vadinamams žlungančioms įmonėms jų įsigijimui. Pirma, galimai bankrutuojanti įmonė artimoje ateityje būtų išstumta iš rinkos dėl finansinių sunkumų, jei jos neperimtų kitą įmonę. Antra, nėra mažiau antikonkurencinio alternatyvaus įsigijimo būdo ar kito įgijėjo nei praneštasis susijungimas. Pavyzdžiui, EGN byloje nebuvo kito įgijėjo, kuris galėtų įgyti Olympic. Ir trečia, neįvykus susijungimui, bankrutuojančios įmonės turtas neišvengiamai pasitrauktų iš rinkos, iš gamybos prekių tiekimo, pavyzdžiui, jei gamybiniai pajėgumai nebebus naudojami. Šiuo metu ypač pagausėjo skatinimai, kad neleisti Kinijos kapitalui įgyti Europos įmonių, jas supirkti infliacinėmis kainomis. Tai, manyčiau, daugiau yra politinis lozungas, bet kokiu atveju įgijėjui negali būti taikomos diskriminacinės priemonės. Bet kokiu atveju tie kriterijai, apie kuriuos aš kalbėjau, jie būtų taikomi taip pat ir Kinijos įgijėjui. Ir baigiant, baudų dydžiai ir įpareigojimai krizės sąlygomis. Jau minėjau, kad naujas konkurencijos įstatymas, arba nauja redakcija, naujai pakeitimai, jie numato gana griežtas sąlygas, griežtas galimybę taikyti griežtesnės sankcijas, griežtus įpareigojimus. Ypač aš turiu omeny solidarią atsakomybę, būtent solidarias baudas, tais atvejais, kai patronuojanti įmonė kontroliuoja patronuojamas įmonės. Mano manimu, įstatyme įtvirtinti kriterijai nėra pakankamai aiškus, tokiu būdu gali būti taikoma pernelyg plačiai solidari atsakomybė, būtent atsakomybė taikant solidarias baudas taip vadinamam ekonominiai įmonių grupiai. Kas dėl baudų dydžių? Europos komisija taiko taisyklę, kad baudos dydis gali būti mažinamas, jeigu bauda sukeltų negrįžtamas pasekmes įmonės egzistavimui, išlugusios įmonės aktyviai prarastų visą savo vertę. Kas dėl teisingumo teismo praktikos, tai ir bendrojo teismo praktikos, tai jį taip pat patvirtino reikalavimą, kad bus nepateisinamos baudos, kurios žlugdytų įmonę ir dėl to padidintų nedarbą tam tikrame ekonomikos sektoriuje, stabdytų ūkinę veiklą šiame
sektoriuje. Būtent nedar, grėsmė išaukti nedarbui tam tikram sektoriui buvo iki šiol pagrindinis kriterijus, kuris neleistų taikyti labai griežtas bausmes, kurios sukeltų baudas, finansinės baudas be abejo, kurios sukeltų įmonės bankrotą ir jos pasitraukimą iš rinkos. Kitas svarbus ir paskutinis elementas, kurį aš norėjau akcentuoti, tai yra įpareigojimai skiriami įmonėms. Pavyzdžiui, įpareigojimai nutraukti sutartis. Šiuo atveju taip pat įpareigojimai nutraukti sutartis turi būti taikomi ypatingai ribotais tais atvejais, jeigu dėl įpareigojimo nutraukti sutartį su tiekėjais, su gamintojais, nutrūktų tiekimas, nutrūktų gamyba ir nukentėtų vartotojai. Na ir baigiant noriu pasakyti, kad kol kas deja mes neturime aiškios teismų praktikos šioje srityje, bet kokiu atveju kriterijai, kurie turi būti taikomi, taikant konkurencijos ir aiškinant konkurencijos teisę, krizės sąlygomis atrodo yra nusistovėję ir aiškus. Ačiū už dėmesį. Ačiū labai gerbiamas profesoriui už įdomų pranešimą. Aš tikiuosi, kad jūs turėsite galimybę pabūti šiek tiek laiko su mumis, iki mes pratestime diskusiją. Puiku, ačiū. Kągi, dabar yra laikas antrajam mūsų trečiosios sesijos pranešimui, bet iki tol aš norėčiau paprašyti visus, kurie stebi šią konferenciją tiesiogiai YouTube platformoje ar Facebook platformoje, rašyti visus klausimus būtent į Facebook. Mes pagal galimybės bandysim į tuos klausimus atsakyti ar diskusijose, ar galbūt pranešėjai, kuriems tie klausimai adresuoti juos galės pateikti savo tam tikrus komentarus ar pamąstymus ir klausimai savo pranešimo metu. Bet kuriuo atveju jie tikrai neliks be mūsų dėmesio, nors žinau, kad keli yra susikaupę ir kol kas vis dar nesakyti, bet nenusiminkite, aš manau, kad bus proga tuos atsakymus išgirsti. Tai dabar gerbiamas Gintarai, kviečiu jūs pristatyti pranešimą. Savo pranešimą, kuri yra pranešimų Europos Sąjungos baudžiamosios justicijos prioritetų tematika. Iš tikrųjų, pranešimas yra aktualus ir jo aktualumą rodo vien tai, kad jums dar nepradėjus kalbėti buvo pateiktas klausimas dėl to. Tai gerbiamas Gintarai Švedai, kviečiu jūs, žodis jūsų. Ačiū, Haroldai, už suteiktą žodį. Ir džiugu kalbėti konferencijoje Europos Sąjungos teisės dienos proga ir paliesti, manyčiau, tokią dažnai pabrėžiamą kaip jautriausią Europos Sąjungos teisės rytį, tai baudžiamąją justiciją. Na, pati mano pranešimo tema leidžia man šiek tiek ir pafantazuot, tą aš ir pabandysiu padaryt, nes kai kalbame apie tam tikrą galimos teisės šakos vystymąsi, ypač Europos Sąjungos rėmuose, vertinti priežastis, galimybes ir situaciją kartais būna be galo sudėtinga ir labai dažnai tai būna panašu į būrimą iš kavos tirščių. Tai ta mano fantazija, kai kurią tikrai vertinkit kritiškai ir draugiškai. Na, o pranešimas sudarys dvi tokios, sakyčiau, didesnės dalys, kur mano galva galima išvelgti tam tikrus niuansus ir politikos formavimo kontekste. Ir trečia, tokį labai trumpą, sakyčiau, pastebėjimą, kur mano galva ir Lietuvoje mes labai mažai diskutuojam, bet mano supratimu problemų ir bent jau sudėtingumų sausio pirmai dienai sulauksime tikrai nemažai.
Tai tas gabaliukas bus labai nedidelis, nes atvirai pasakysiu, ten ne tik tai, kad suvokimo kaip, ten netgi informacijos neturime, ką mūsų valdžia galvoja, kaip toj situacijoje bus sprendžiama viena ar kita probleminė situacija. Taigi, pirmas dalykas, tai aišku, baudžiamosios justicijos teisės, ir čia turiu daugiau teisėkūros prasme vystymosi kryptingumas. Po Lisabonos sutarties įsigaliojimo ir Europos komisijos komunikato, kuriuo buvo bandoma spręsti labai didžiulį konfliktą tarp Europos tarybos ir komisijos, ir kur netgi turėjome kelis teisingumo teismo sprendimus, jis labai ženkliai sulėtėjo. Ir galiu kelis skaičius pasakyti, kad jeigu 2000-2010 metais mano skaičiavimais tokiais, nu, labai apytiksliais, buvo priimta apie 30 teisės aktų materialiai baudžiamajai teisei ir apie 10 dar aktų baudžiamajam procesui, tai nuo 2011-2012 iki 2020 metų buvo priimti tik tai 10 aktų baudžiamajai teisei ir 10 aktų baudžiamajam procesui. Tai matome, sumažėjimas yra, na, aš sakyčiau, dvigubai mažiau. O turint omeny, kad po Lisabono sutarties nemaža dalis, ypač materialios teisės priimtų aktų, buvo atkartojimas tai, kas buvo priimta jau, ir aišku, ten su kai kuriais patobulinimais, bet net 8 direktyvos atkartojo tam tikras principinės pagrindų sprendimų nuostatas, tai tas skaičius iš karto sako, kad turbūt 3-gubai mažiau yra veiklos šitoj srityje. Ir kas yra dar įdomiausia, tai praktiškai materialiai baudžiamajai teisei per šitą dešimtmetį, bent jau mano nuomonė, praktiškai buvo gal tik tai 2 teisės aktai, kuriuose tikrai visiškai nauji dalykai buvo reglamentuojami. Tai direktyva dėl manipuliavimo rinka, kuri jau yra Lietuvoje įgyvendinta ir buvo priimta 14 metais, ir kur taip pat yra įdomių dalykų, čia žodį įdomių sakau kabutėse. Ir turbūt aš pridėčiau dar prie šito, na, pinigų plovimo direktyvą, kuri vėlgi, na, tam tikrą prasme atkartoja galiojusius aktus, bet požiūris į pinigų plovimo kaip nusikalstamos veikos sudėtį šiek tiek kito. Tai galima tikrai drąsiai sakyti, kad tas dešimtmetis po Lisabono sutarties, kuris artėjo, jisai liūdija apie tam tikrą sustojimą. Kokios yra priežastys, tikrai paaiškinti negaliu. Kiek yra tekę kalbėti tiek su mokslininkais, tiek su mūsų teisingumo ministerijos žmonėm, na, visi kraipo galvom ir atsakymo tikrai nėra. Galvoju, kad viena iš priežasčių yra slypinti ir pačioj Lisabono sutartį, kadangi ta kompetencija, kurią ES įgavo, labai aiškiai apibrėžta Lisabono sutarties 83 straipsnį pirmoji daly, kaip ir realizuota, o antrai daliai yra būtini tam tikri procedūriniai sprendimai ir paties teisėkūros proceso kontekste, tai pasiekti tikrai nėra taip paprasta ir taip lengva. Tai turbūt yra tam tikras toks, sakyčiau, badas ir idėjų ir minčių ir sutarimo tarp valstybių narių, nes papildomos kompetencijos įvedimas reikalauja vienbalsiškumo iš visų ES valstybių narių. Tai vat šioj vietoj aš sakyčiau, kad situacija yra labai įdomi. Pati Europos komisija 11 metais savo politiniam dokumente įvardino bent 7 rytis, kur jos nuomonė yra galima baudžiamosios teisėkūros iniciatyva. Ir tai lietė ir viešuosius pirkimus, ir žuvininkystės klausimus, ir muitinių taisyklių klausimus, ir duomenų apsaugą,
ir kelių transporto reikalus, tai jeigu matome, kad šitas rytis liečiantis teisės aktai tikrai yra priimami, tai vat jų tinkamą įgyvendinimą ir apsaugą garantuojančios jau baudžiamosios justicijos rytis kol kas net diskusijų didesnių nevyksta. Tai šią prasme sakyčiau, kad yra štylis ir tam tikrą prasme duodantis daryt atskirom valstybėm narėm namų darbus, nes žiūrint komisijos padarytus vertinimus, kaip valstybės narės įgyvendina direktyvų reikalavimus, problemų tikrai yra nemažai. Tai kryptingumą šiuo atveju įvardinčiau kol kas tokį, kad stovim vietoj. Ir matyt, kad pagrindinis dėmesys tiek ES, tiek ES šiuo metu yra sutelktas į antrą mano pasisakymo bloko dalį, tai Europos prokuroro reikalus. Vėlgi, aš sakyčiau, labai įdomus dalykas yra tai, kad, kaip jau minėjau, baudžiamoji justicija yra viena iš tokių jautriausių sričių. Tačiau jeigu pasižiūrėtumėm, kur yra toliausia pažengta bendradarbiavimo ir institucijų prasme, tai turbūt irgi pasakytumėm, kad baudžiamoji justicija, pasižiūrėkime, policinio lygmenio institucijas turime ne dvi, turime Europolą ir turime Olafą, kas mano galva yra pilnas mūsų finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos atitikmuo ir kuris iš principo ir atlieka konkrečius tyrimus tiek dėl pažeidimų administracinė prasme, tiek įgauna tam tikrų dalykų ir nusikalstamų veikų tyrime. Antras žingsnis jau žengtas, prokuroras turi, jeigu mūsų įstatymai įsigaliojo šiandien, tai prokuroro institucija iš principo turėtų pradėti veikti kitą savaitę, tai turime jau ir bendrą prokurorą prokuratūroje, lieka klausimas kaip su teisminė valdžia ir galiu tik tai fantazuoti ir spėt, kad negalvoju, kad labai ilgai užtruksime dėl tam tikros papildomos bendrosios kompetencijos teismo funkcijų išplėtimo, nes tokios diskusijos jau ir ruošiant reglamentą dėl prokuroro vyko, mokslininkai tą visą laiką pabrėžia, kad prokuroras turi būti kontroliuojamas teisminės valdžios. Ir jeigu šiandien prokurorą, kuris veiks Lietuvoje, Europos deleguotai prokurorą, tarsi ir prižiūrės nacionaliniai teismai, tai Europos prokuroro situacija yra tikrai labai įdomi ir kol kas likusi be teisminės priežiūros. Tai aš drįščiau prognozuoti, kad tikrai sekantis žingsnis bus tam tikros kompetencijos plėtimas teisingumo teismo, kuris galėtų būti šiuo atveju ir apeliacinė, ir kasacinė instancija, ir bendrojo teismo, kuris taptų pirmą instanciją. Tai čia mano tokia, sakyčiau, fantazija, kuri, na, turi tam tikrą tikrai pagrindą, nes jeigu pasižiūrėtumėm ir tai, kaip šiai dienai yra sureguliuota šita institucija, ypač Europos sąjunginių lygmenių, na, pamatysime, kad Europos prokurorai yra palikti be pakankamai rimtos teisminės kontrolės, o sprendimus kai kuriuos tikrai gali daryti labai reikšmingus ir labai reikšmingus žmogaus teisų prasme. Tai nebejotina, kad tas klausimas iškils ir aš nei kiek nebejoju, kad jį gali iškelt netgi nacionaliniai teismai, spręsdami konkrečias bylas, kuriuose tyrimus atliks Europos deleguotieji prokurorai, prižiūrimi Europos prokurorai. Jeigu pasižiūrėtumėm mūsų nacionalinį gyvendinimą, tai aš matau labai daug spragų. Ir jeigu pasižiūrėsim, ką darė mūsų Seimas ir vykdomoji valdžia, tai praktiškai buvo pakeisti prokuratūros įstatymas, baudžiamasis procesas ir įstatymas dėl ES valstybių narių teismų sprendimų pripažinimo ir vykdymo,
kur tam tikrą prasme, na, sakyčiau, turbūt svarbiausiams dalykams prokuroro statusai buvo įteisinti ir jie įgavo tą galimybę atlikti tyrimus čia ir Lietuvoje. Tačiau jeigu pasižiūrėtumėm plačiau, tai mano galva tikrai svarstytina, ar nereikia keisti tuo pačiu ir kriminalinės žvalgybos įstatymo, ar nereikia keisti nukentėjusiųjų ir liudytojų apsaugos įstatymo, ar nereikia keisti pranešėjų apsaugos įstatymo. Pagaliau to paties Seimo statuto, nes Seimo statutas kalba apie apkaltos klausimus ir jame yra kategoriškai kalta, kad prašyt patraukti atsakomybę tam tikrą, pavyzdžiui, Seimo narį ar tam tikrą pareigūną gali tik generalinis prokuroras. Tai vėlgi reglamentas dėl Europos prokuroro tokią teisę suteikia ir Europos prokurorui. Tai čia jau turime tam tikrą niuansą, kuris vėlgi pasakius, kad ES teisė tarsi ir turi viršenybę, gal ir taip, bet jeigu pasižiūrėt kai kurios procedūrinius dalykus, tai vis tik tai baudžiamo procesą tikrai keitėme ir nesakėm, kad šiuo atveju kaip ir viskas aišku. Nes iš tikrųjų reglamento prasme tarsi ir nereikėtų jokio teisės akto įgyvendinančio tos reikalavimus. Tačiau tikrai nebejoju, kad pasielgta buvo teisingai ir bandant suderinti nacionalinį, ypač baudžiamąjį procesą su reglamento reglamentavimu, mes tikrai padarėme teisingai, kad nekiltų bereikalingų problemų ir, sakyčiau, interpretacijų galima ar negalima atlikti vieną ar kitą tyrimo veiksmą. Tai čia tikrai klausimas yra pamąstymui, mano galva tai tikrai, nes jeigu sakome, kad Europos deleguotas prokuroras turi Lietuvos prokuroro statusą, tai nebejotina, kad tas statusas yra siejamas ir su kriminaline žvalgyba, ir su sprendimais dėl liudytojų apsaugos, ir su sprendimais dėl pranešėjų statuso suteikimo. Tai čia galvočiau, kad tikrai pataisimai tam tikri būtų reikalingi. Nebejotina, kad gali iškilti ir klausimas, kurį ir gavau ir aš pats, ar toks deleguotojo prokuroro statusas, koks yra įtvirtintas mūsų įstatymuose, ar jis neprieštarauja konstitucijai. Klausimas yra geras ir tokio greito, paviršutiniško ir galutinio atsakymo aš tikrai nepateiksiu. Viena vertus, man atrodo, kad pačiam klausime yra viena truputėlį neteisinga pozicija. Kiek aš supratau, tai mūsų įstatymas tikrai nesuteikia šiam prokurorui dviejų skrybelių. Pagal tai, kaip aš matau, iš esmės tai bus prokuroras, kuris vykdys tik Europos deleguotojo prokuroro funkcijas ir lietuviško prokuroro ir turėti lietuviškų bylų, aš taip supratau, kad jis negalės. Bet vėlgi, sakykime taip, įstatymo tekstas čia neatsako vienareikšmiškai, tai tikrai pasižiūrėsim praktiką. Aš labiau čia problemą išvelgčiau tame, kad Europos prokuroras turi teisę atlikti veiksmus Lietuvos teritorijoje. Tai aišku, kad tam tikras paaiškinimas gali būti grindžiamas ES teisės viršenybė ir tai, kad mes suteikiam jam tokią išimtinę kompetenciją veikti Lietuvoje. Beje, tokia teisė jau šiandien ir taip turi kitų valstybių pareigūnai pagal keletą tarptautinių bendradarbiavimo sutarčių, o pati pirmoji sutartis, kuri tokie dalykai įteisino, tai buvo Romos statutas. 2003 metais mes ratifikavom ir pagal to statuto nuostatas prokuroras tarptautinio baudžiamojo teismo turi teisę atlikti tyrimo veiksmus Lietuvoje, net neatsiklausęs mūsų nei leidimo, nei prašymo. Tai čia niuansas, kuris tikrai yra labai įdomus, bet vėlgi žiūrint per mūsų teismų pozicijas, tai aš prognozuočiau, kad mūsų teismai tikrai nepripažins prieštaravimo konstitucijai, nes jeigu pasižiūrėti Europos arešto orderio kontekstą, kaip mūsų apeliacinis teismas išsprendė klausimą dėl piliečių ekstradicijos, kur atvirai sakyčiau, mano galva yra tikrai kebli vieta, nes Europos arešto orderio teisės aktas yra pagrindų sprendimas, tai yra antrinė teisė.
Ir konstitucija šiuo atveju piliečių išdavimui yra reikalaujama sutartis. Tai mano galva tam tikras formalus niuansas tikrai yra, bet apeliacinis teismas visumoj pasakė, kad iš esmės tokį galimybę numato ES pirminė steigiamųjų sutarčių teisė ir mes privalome šiuo atveju išduoti savo pilietį. Na ir paskutinis aspektas, kurį paminėsiu, tai iš tikrųjų yra Brexitas. Įsivaizduokim situaciją, kad su valstybe nutrūksta praktiškai visas teisinis bendradarbiavimas, kuris šiuo metu yra įtvirtintas ES rėmose. Ir kyla elementarus klausimas, o kaip ir ką daro, turint omeny, kokie yra glaudus ryšiai Lietuvos ir Anglijos. Ir ypač čia pabrėžčiau, nusikalstamo gyvenimo prasme tie ryšiai yra irgi labai glaudus. Tai niuansų yra be galo daug, be galo daug. Nebejotina, kad turbūt bus atgaivintos Europos tarybos konvencijos dėl ekstradicijos, dėl savitarpio pagalbos baudžiamosiose bylose. Bet mano galva, tos sutartys, jų įgyvendinimas yra be galo sudėtingas ir ilgas. ES rėmose mes pripratom tikrai prie pakankamai efektyvaus bendradarbiavimo. Tai užduodant klausimą, o valstybė ir pati ES, ar čia kažką derasi ar tarėsi, tai kiek žinau, ES rėmose tikrai tam tikros derybos vyksta. Bet ar dvišaliuose rėmuose mes kažką galvojam? Tai va čia yra didžiulis klausimas. Iš to, kaip Teisingumo ministerija nuo savo galvos nusikrato centrinės institucijos, per kurią vyksta tarptautinis teisinis bendradarbiavimas funkcijos, tai aš bijau, kad to tokio tarimuose dėl kažkokių dvišalių galbūt susitarimų galimybės turbūt praktiškai nėra. Turbūt praktiškai nėra. Tai kuo tai kvepia? Kvepia labai paprastų dalykų. Įsivaizduokit, išdavėm šiandien arešto orderį, po sausio pirmos tą arešto orderį Britai išmeta į šiukšlių dėžę. Lygiai taip kaip ir mes, iš ten gautą arešto orderį metam į šiukšlių dėžę. Vienoj konferencijoje man buvo pasakę netgi tokius įdomius skaičius. Va, tą dieną belgai turėjo 400 prašymų iš Jungtinės karalystės susijusių su asmens arba įrodymų pateikimu į Didžiąją Britaniją. Galite įsivaizduoti, 400 bylų tyrimai sustoja. Na, mes turbūt tiek tikrai neturim, bet tam tikra dalis tyrimų irgi manau, kad stos. Ir kol kas aš nieko negirdžiu, kokie bus įrankiai pasiūlyti tiek iki teisminiam tyrimui, tiek prokurorui, tiek tam pačiam teismui, kuriam reikės nagrinėti baudžiamąją bylą. Tai vat šitoj vietoj matyčiau tam tikrą nuogastavimą, jog tai tikrai realiam gyvenime mums gali sukelti tam tikrų problemų. O žiūrint į perspektyvą, manau, kad teisinio bendradarbiavimo sritis tikrai yra ta sritis, kur ES turėtų daryti ženkliai spartesnius žingsnius ir to bendradarbiavimo paprastinimą ir efektyvinimą, ką tarp kitko ir įrodo tie 20 metų, tikrai galėtų plėsti ir tvarkyti dar labiau panašiau, kaip tai turėtų atrodyti federaliniai valstybei, nes, vėlgi sakau, jeigu atsiras pirmos instancijos teismas, tai praktiškai baudžiamosios justicijos kontekste mes iš principo tampame federacinę valstybę. Ačiū už jūsų dėmesį ir jeigu bus papildomų klausimų, tikrai pabandysiu juos atsakyti. Ačiū labai, Gintarai. Iš tiesų, kolegos, jeigu turite klausimų, tai rašykite juos Facebook'e komentaruose, juos tikrai bandysime atsakyti, nes laikas diskusijai yra numatytas.
Nepaisant to, kad mes dar turim 5 pranešimus, vis tiek staptelsim po poros pranešimų tam tikrai diskusijai ir pabaigoje rengsime diskusiją, taip kad progų išgirsti atsakymus tikrai turėsit. Na, aš tik tai visų gerbiamų pranešėjų primiktinai noriu paprašyti laikytis reglamento, nes pirmos vidalis, aišku, šiek tiek mus išmušė iš tos darbotvarkės, kuri buvo suplanuota. Aišku, mes vėluojam, kita vertus, penktadienio popietė, kažkokių ypatingų matyt darbų gal ir nebeturim, jau labiau, kad įvestas karantinas mums daugelį galimybių yra pribojęs. Taip kad gal ir padiskutuoti visai neblogą progą. Kviečiu gerbiamą Jurgitą Paužaitę Kulvinskinę pašnekėti apie atsakingo valdymo principą ir ne šiaip apie atsakingo valdymo principą, kuris yra žinomas Lietuvos konstitucinėje teisėje, Lietuvos oficialiojo konstitucinėje doktrinoje kaip vienas iš svarbiausių konstitucinių principų, bet būtent apie paneuropinį gero valdymo principą. Jurgita, žodis jums. Ačiū labai, vedėjau už kvietimą. Aš dalinuosi ekranu. Jeigu galėsit, tada sureaguokit, ar jau matote. Dabar turėtumėt matyti. Taip. Jo, gerai. Taip, tai mano tema vėl, kaip profesorius Vatapalas pradėjo nuo administracinės teisės, baudžiamoji teisė ir vėl grįžtam prie administracinės teisės ir vieno iš kertinio šitos teisės bendrųjų principų, gero administravimo principą. Aš iš karto noriu su klausytojais sutarti dėl kelių dalykų, dėl vartojimų sąvokų, nes kai kurios iš jų gali gluminti. Tai pirma sąvoka, tas žodis paneuropinis. Jisai šiai dienai jau yra įteisintas lietuvių kalbos oficialioje vartosenoje. Valstybinė lietuvių kalbos komisija tai traktuoja kaip svetimžodį arba naująjį skolinį. Tai žodžiai, kurie po nepriklausomybės atėjo į mūsų kalbos vartojimo taisyklės ir jie yra pilnateisiai kaip ir senieji įprasti mums vartoti žodžiai. Tiesa, šito teisinio termino paplitimas nėra labai dažnas. Keletą pavyzdžių aš jau pateikiu, tai terminą naudoja ir socialiniai erdvėjai, naujasis Via Carpatia kelias, kuris turėtų sujungti 3 jūrinės, jau daugiau netgi valstybių, bet tarp 3 jūrų, tarp Lietuvos, Ukrainos, Lenkijos ir kitų valstybių yra įvardintas būtent kaip paneuropinis, taip pat ir tarptautiniai Europos Sąjungos dokumentai. Šitą terminą naudoja Europos parlamento ir tarybos direktyva, kalba apie viešajam paneuropiniam koriniam skaitmeniniam antžeminiam judriajam ryšiui sudėkti taisyklės, arba kitas sprendimas dėl paneuropinių elektroninės valdžios paslaugų teikimo. Teismai Europos Sąjungos nėra tokie draugiški šitam terminui, tačiau keletą sprendimų man pavyko rasti. Tai ir bendrojo teismo, čia yra krūva sprendimų tos pačios dienos, 15 metų Liepos 15 diena, kada konkurencijos bylose dėl įtempiamosios plieninės armatūros rinkos pažeidimų, šitose bylose teismas konstatavo būtent paneuropinį kartelį pagal jo mastą ir pagal jo išplitimą, kuris apima kelias Europos Sąjungos valstybės. Na ir teisingumo teismo ir kai kuriuose sprendimuose šitas terminas naudoja. Kaip atrodo Lietuvoje? Atrodytų, kad neturim ne vieno dokumento, bet turim. Tai vienas iš jų yra praėjusios 16-osios vyriausybės programos patvirtinimas Seimo nutarimas. 158 punktas kalba apie paneuropinės organizacijos, kultūros politikos stebėsinos srityje. Lietuvos banko, pavyzdžiui, yra 2018 metų nutarimas dėl paneuropinės pakaitinių identifikatorių paieškos paslaugų reguliavimo. Taigi, terminas po truputį prigyja teisiniai dokumentacijai. Daugiau jisai gal yra vartojamas akademiniuose sluoksniuose ir bene turbūt vienas iš naujausių tokių ir
labiausiai išsamiausiai atsklendžiančių panoropinio gero administravimo principo esmė yra ką tik prieš mėnesį pasirodysi tarptautinė monografija, kurioje yra 28 valstybių ataskaitos apie Europos tarybos suformuojamų standartų refleksijas nacionalinėse teisėse. Lietuvos dalį teko man rašyti su Agne, kuri yra Špario universiteto tuo pačiu ir doktorantė, na ir dalyvauti iš tom projekte ir iš tiesų iš šito projekto ir gimė idėja sukonstruoti ir pristatyti jums šitą pranešimą. Antra sąvoka, dėl kurios irgi noriu susitarti, tai yra gero administravimo arba atsakingo valdymo principai. Abu šios terminus šiandien vartosiu kaip sinonimus. Jie turi tam tikrų netapatumo elementų, bet šiandien aš kalbėsiu tik tai apie šio principo taikymą viešo administravimo administracinių procedūrų veikloj. Tai yra šio principo paveikumas įstatymų leidžiamojoj arba prezidento arba teisminiai veikloj nebus šiandien diskutuojamas. Taigi, paneuropinis arba visos Europos atsakingų valdymo principo pavyzdys. Koks yra jo susidarimo išorinis arba europinis kontekstas ir kaip šitas principas reflektuoja Lietuvoje, tai yra pasirinktoji nacionaliniai valstybei. Ir sąvokos, kurią siūlo monografijos autorių kolektyvas, matot, tai yra apima įrašytinius ir nerašytinius gero administravimo standartus sukurtus Europos tarybos. Tačiau, kurie turi įtaką, lemiamą įtaką ir Europos Sąjungos valstybių narių teisinės tvarkos sinchronizavimui būtent per jau Europos Sąjungos teisino kūrimą. Ir šitie gero administravimo principai, jie yra susiję su pagrindiniais administracinės teisės ir atsakomybės klausimais, nepaisant aplinkybės, kad procedūrinė administracinė teisė yra daugelių vidaus valstybių autonominė teisės šaka ir paveikumas jai iš supranacionalinių organizacijų nėra toks intensyvus. Taigi, iš šito tokio išeinamosios legislatyvinės apibrėžties savo pranešimą aš konstruoju į tris dalis. Pirma dalis tai paneuropinio principo kilmės šaltiniai, iš kokių dokumentų, iš kur jisai atsiranda ir jo turinys. Antra dalis šio principo sąveiko su Europos Sąjungos teise. Ir trečia dalis jo refleksijos Lietuvoje, tai yra nacionaliniai teisė. Pats principas, paneuropinis principas, jo esmė yra ir kilmė, pirmiausia sietina yra su Europos tarybos veikla. Kadangi na, Europos taryba apima šiek tiek daugiau valstybių negu Europos Sąjungos valstybės narės, todėl mes negalim dėti lygybės ženklo tarp Europos arba visos Europos administracinės teisės principų ir Europos Sąjungos administracinės teisės. Jos turi sąsajumų, bet ir teismų praktikoj, tai yra atskiri teismai ir normos formuojančios institucijos, yra Europos taryba ir atskiros Europos Sąjungos organizacijos leidžia savo autentiškus dokumentus ir šiuos principus aiškina, kaip parodys praktika, pakankamai autonomiškai. Pirmas momentas, kokia yra šito principo kilmė arba šaltiniai, iš kur jisai išsirutulioja, tai yra sąrašas dokumentų, keletą iš jų aš noriu pakomentuoti. Ir pirmasis dokumentas tai yra Europos tarybos statutas. Europos tarybos statutas kaip vienas iš pagrindinių šitos tarptautinės organizacijos ramščių. Pirmo straipsnio A punkte jame yra įtvirtinta šitos organizacijos pamatinė funkcija, tai yra demokratinių idealų ir principų apsauga. B dalyje to paties straipsnio labai aiškiai įvardinama, kad priemonės šiems
tikslams pasiekti, yra susiję ir su teisiniu ir administraciniu klausimų sprendimu. Taigi, iš statuto jau mes matom tokią aiškę vertybę nekrypti, jog Europos taryba labai aiškiai pasisako, kad jinai veiks administracinės teisės, teisės srityje. Ir tas paveikumas, ta veikla nuo 70-ųjų metų, 1970-ųjų metų, yra gana intensyviai plėtojama. Todėl šiai dienai galima sakyti, kad Europos taryba sukūrusi yra tą paneuropinio gero administravimo principų paketą. Tai nėra vienas principas, tai yra kelių principų daugetas, todėl ir kalbame apie gero administravimo principų paketą. Iš ko jis susidaro? Viena rūšis dokumentų, tai yra trys specializuotos konvencijos, kurias yra ir Lietuva ratifikavusi, vietos įvaldos chartija, teisė susipažinti su informacija ir duomenų apsaugos konvencija. Trys specializuotos konvencijos taikomos administracinės teisės srity. Na ir dar 20 rekomendacijų Europos tarybos, buvusių rezoliucijų, dabar rekomendacijų, kurios kaip minkštoji teisė taip pat formuoja gero administravimo principo turinį. Jeigu vertinti visą šitą sąrašą šaltinių, tai skirtingai nuo Europos Sąjungos naudojimų instrumentų atsakingo valdymo principo plėtrai, matom, kad Europos taryba tikrai ženkliai anksčiau pradėjo šitą kelią. Pirmoji rezoliucija 77 metais priimta dėl asmens apsaugos susijusios su administracinių institucijų veiksmais. Iš to rezoliucijų jau buvo išdėlioti pagrindiniai penki gero administravimo principų elementai, teisė būti išklausytai, galimybė gauti informaciją, motyvų išdėstymas ir teisinių gynimo priemonių nurodymas. Iki pagrindinių teisių chartijos 41 straipsnio priėmimo jau buvo padėti tam tikri pagrindai Europos tarybai. Antras momentas, jog Europos tarybos teisiniai instrumentai, jie yra, palyginus su Europos Sąjungos teise, jie yra minkštesni. Arba kitaip tariant, jie neturi privalomumo charakterio nacionalinėms valstybėms, tačiau tuo pačiu metu pagal savo turinį jie gali įdėti platesnės apimties standartus, todėl jų paveikumas nacionaliniai teisiai yra efektyvesnis. Na, bent jau taip matom mokslo doktrinos tokią išvadą. Tuo tarpu konvencijos, kurių, kaip matėm, yra tik tai trys, jos nustato tik minimalius standartus, kuriuos reikia valstybei priimti, pasirašant ir ratifikuojant tarptautinės sutartis, o rekomendacijos gali būti taikomos ir bendru valstybės savanoriškų sutarimų. Kokios yra bendros turiningosios nuostatos, liečiančios atsakingo valdymo principą? Tai aš sąmoningai palikau kol kas konvenciją, nes konvencija, nors ir būdama klasikinė Europos tarybos klasikiniu dokumentu, tačiau ilgą laiką konvencijos aiškinimo pagrindinis subjektas, Strasbūro teismas, nenorėjo pripažinti gero administravimo principo konvencijos dalimi ir aiškinant 6 straipsnio 1 dalį, kuris apibrėžia teisingos procedūros apimti, ne vienoje byloje buvo pabrėžiama, jog tai yra taikoma tik procedūroms teisme ir tie standartai netaikomi administraciniams procedūroms. Esminis pokytis įvyko 2000-aisiais. 2000-aisiais Bailio byloje, kada sprendžiant nuosavybės teisės apsaugos klausimą, Strasbūro teismas, cituoju, pabrėžė, kad valdžios institucijos privalo veikti laiku, tinkamai ir labai nuosekliai, arba kitaip rizikuoja pažeisti konvencijos nuostatas. Šitoj byloj buvo apsiribuota atsakingo valdymo principo taikymu nuosavybės srityje. Vėlesnėme Moskal sprendime
Strasbūro teismas jau aiškiai užima poziciją, kad gero valdymo principas apima ir visas pagrindinės žmogaus teises, įskaitant nuosavybės teises. Taigi vyko toksai vertybinis lūžis teismo praktikoje ir galima sakyti, kad šiai dienai vyksta, tos durys yra atidarytos ir šiai dienai vyksta kol kas neterminuota laike sąvokos, atsakingo valdymo sąvokos gryninimas ir pagrindinių jos dedamųjų dalių įvardinimas. Skaidriai jūs matot keletą parinktų taisyklių, kurias suformulavo Strasbūro teismas, kalbėdamas apie atsakingo valdymo principą. Tai ir Vyto Mizaro minėta situacija dėl saviraiškos laisvės ir asmens teisės būti išklausytam, taip pat yra kildinama iš bendrosios atsakingo valdymo principo plėtos. Tik šitoj vietoj, aišku, diskusijas dėl sankcionavimo, kurį šiai dienai atlieka administraciniai teismai, galėtų būti didesnė, nes šitose bylose yra dar vienas momentas. Klausimai turi būti sprendžiami ypatingos skubos tvarka ir teisė susipažinti su savo bylos apimtimi esant ypatingos skubos klausimų sprendimui ir Strasbūro teismo yra vertinama kaip išimtis. Kitas dalykas, kad prie tų sankcionavimo veiksmų, kurie šiandien praktiškai 30 įstatymų, kaip kitas ir sakė, ir šiuo metu jis Lietuvos įstatymų leidėjas vis plečia ir plečia sąrašą, dalis veiksmų yra apskritai nesusijęs su administracinio teismo kompetencija, kaip, sakykime, pagal naują konkurencijos įstatymo redakciją, kuri nuo lapkričio pirmosios įgalioja, pavedama šią instituciją atlikti daug netgi kardomųjų pobūdžio veiksmų, kur tam, kad tyrimas eitų veiksmingiau. Taip pat kardomųjų veiksmų sankcionavimo turi ir duomenų apsaugos inspekcija, pavyzdžiui, įeiti į privačias patalpas, kas iki šiol buvo manoma, yra tik tai baudžiamosios bylos, baudžiamo atliekamojo tyrimo dalis. Šiai dienai įėjimas į asmens privačias arba ūkio subjekto patalpas vykstant administraciniai procedūrai, administracinio klausimo sprendimui, jo sankcionavimas yra atiduodamas administraciniam teismui. Tai yra tikrai daug įdomių klausimų, bet čia paliksim turbūt sekančiai diskusijai. O aš norėčiau perėti prie kito klausimo, parodžiusi, kaip paneuropinis gero administravimo principas, kokia šaknis turi europiniam kontekste. Vieną diskusinį dalyką noriu aptarti, be kurio turbūt mes neįsiversime. Tai yra Europos tarybos formuojamo šito principo statusas ir santykis su Europos Sąjungos formuojamo atsakingo valdymo principu. Abi šios organizacijos turi institucinį atskirtumą, savaime suprantama, tačiau ir teritorinis atskirtumas yra labai aiškus, bet funkciškai jos veikia toje pačioje srityje, tai yra nustato bendrus standartus viešo administravimo institucijų. Visgi institucinis ryšys tarp šitų organizacijų remiasi ir sutarties dėl Europos Sąjungos veikimo 220 straipsnių, kuriame nustatytas sąjungos tinkamo bendradarbiavimo su Europos tarybo formatas. Taigi galima sakyti, kad yra tam tikras tiltas šitam straipsnyje, jog gali formuojama praktika Europos Sąjungos ir teisingumo ir Europos tarybos kažkiek tai persidengti. Nors tai ir autonomiškai veikiančios institucijos. Ar įmanomas tas persidengimas ir kaip kokia yra pačių institucijų pozicija? Ja, noriu pacituoti vieną dokumentą. 2007 metų, gegužės 11 dienos, šitų dviejų organizacijų, Europos tarybos ir Europos Sąjungos, susitarimo memorandumą. Memorandume yra įrašyta tokia labai įdomi nuostata. Cituoju. Europos taryba išlieka žmogaus teisių
teisinės valstybės ir demokratijos etalonų Europoje. Na ir iš šitos nuostatos galime suprasti, kad visa europinė tapatybės formavimo procedūrose pirmenybė, kaip ir išlaiko Europos taryba ir Europos tarybos formuojami principai, įskaitant ir atsakingo valdymo principą. Kodėl taip yra? Matyti yra istoriniai dalykai, bet yra ir funkciniai dalykai ir taip pat nacionalinio tapatumo elementas. Europos tarybos teisyno santykis su nacionalinių valstybių teisiniu tapatumu yra šiek tiek kitoks negu Europos Sąjungos teisyno santykis su nacionalinė vidaus teise. Jeigu pastaroji Europos Sąjungos teisė santykė su nacionalinė teise dažnai remiasi Europos Sąjungos teisės viršenybės, tiesioginio taikymo ir kitomis doktrinomis, tai kaip minėta, Europos tarybos teisynas, jisai inkorporuojamas į vidaus teisę jautriau, tačiau iš kitos pusės ir platesnė apimtimi. Todėl paveikumas į nacionalinės, tautinį arba patriotinį tapatumą gali būti intensyvesnis, lyginant su Europos Sąjungos teise. Todėl grįžtant prie pirmosios pranešimo dalies, kaipgi suprasti tą paneuropinį gero valdymo principą ir kokia jo aprėptis, aš visgi darau tokią tarpinę išvadą, kad prioritetas, nors ir atiduodamas Europos tarybos teisynui, tačiau sinchronizacijoje kartu su Europos Sąjungos teisynu yra formuojamas europiniam kontekste šio principo turinys ir konkretus jo elementai. Kaip suformuluoti šitie principai europiniam kontekste patenka į nacionalinį teisę? Ir aš pernu prie čios paskutinės savo pranešimo dalies. Yra penki keliai, penki būdai, kaip supranacionaliniai teisiai suformuotus principus perkelti nacionalinį teisę. Du iš jų yra ordinarinės teisės pagalba, tai yra arba nacionaliniai įstatymai ex officio perkelia, expressis verbis perkelia vienas ar kitas suformuotas nuostatas, ar tai būtų Europos Sąjungos direktyvų perkelimas, ar Europos tarybos konvencijų pasirašymas. Antras būdas yra perkeliamas į ne įstatymo formos aktus ir ne į valstybinius aktus, bet į gero elgesio kodeksus, kuriuos priema savanoriškai vienos ar kitos, vieni ar kiti subjektai. Na ir kiti du būdai yra susijęs su teismų veikla, tai yra vienas atvejis, kada nacionaliniai teismai taiko konvencijos nuostatas ir visas su tuo susijusi visą gero administravimo paketą ir per tokią veiklą autentiškai interpretuoja nacionalinės teisės normas ir pritaiko supranacionalinę teisę. Kitas teismų atvejis, kada jie taiko supranacionalinę teisę, kai nacionaliniai teisė apskritai nėra analogiškos normos, arba kai nacionalinė teisė teisėjų suteikia pakankamai plačią diskreciją. Tai penktasis būdas, kada Europos tarybos suformuoti principai yra perimami autonomiškai Europos Sąjungos vienam ar kitam dokumente ir jau per Europos Sąjungos teisės perkelimą patenka į nacionalinę teisę. Apie keletą būdų šitų kelių visgi norėčiau detaliau pakalbėti ir parodyti pavyzdžiais, kaip į nacionalinę Lietuvos administracinę teisę pateko vienas ar kitas Europos tarybos paneuropinio principo elementas. Tai pirmuoju keliu, kada buvo perkelta į konkrečių įstatymų tekstus, tai pagrindiniai dokumentai administraciniai teisė yra, aišku, viešo administravimo įstatymas ir administracinių bylų teisenos įstatymas. Jų priėmimo metu, 99 metais, tiesą sakant, nebuvo nei žodžio apie tai, kad
jie priimami reaguojant į Europos tarybos jau suformuotus standartus. Nors Lietuva jau buvo Europos tarybos nare. Visi argumentai, priiminėjant šituos aktus, rėmėsi tik tai poreikiu ir noru įstoti į Europos Sąjungą. Todėl drąsiai galim sakyti, kad šitame etape Europos tarybos įtaka buvo nulinė. Vėliosnėse jau veiklose įstatymų leidyboje atsiranda tokia nuostata, kad bet kuris teisės akto projektas turi būti teisėkūros procese suderintas su konvencijos nuostatomis. Taigi atsiranda derinimo etape toks reikalavimas. Na ir keletas pavyzdžių, tai mano jau minėtas viešo administravimo įstatymo skirsnis, kuris reglamentuoja ūkio subjektų veiklos priežiūrą ir atsakomybę taikymą. Šitoji dalis, reikia pasakyti, kad pastaruoju metu verslo subjektų priežiūros modelis yra vis tobulinamas ir būtent atsižvelgiant į tą aplinkybę, kad konvencija ir konvencijos papildomos rekomendacijos reikalauja suteikti tokias pačias procesinės garantijas, skiriant ekonominės sankcijas verslo subjektams, jei kaip būtų baudžiami privatus asmenys. Ir šitoje vietoje, nors mes ir neturim to kodifikuoto ekonominių sankcijų kodekso ar įstatymo, bet bent jau per ketvirtą viešo administravimo straipsnį pabandom kažkiek su patobulinti savo teisinį reguliavimą. Taip pat ir civilinio kodekso norma dėl žalos už neteisėtus valstybės institucijų veiklos buvo keista atsižvelgiant į rekomendaciją Europos tarybos 84 metų, kuri numatė viešąją valstybės atsakomybę. Proceso srity, BTI pakeitimas dėl laikinusios apsaugos, ilgą laiką reikalavimo užtikrinimo priemonės iš esmės skiriasi nuo civiliniam procese laikinųjų apsaugos priemonių standarto, na, galiausiai netaip senai prieš keletą metų vėlgi remiantis rekomendacijos nuostatomis buvo pakeistas reguliavimas. Na ir antras kelias teismų veikla, kaip teismai padeda perkelti tuos standartus ir importuoti juos į nacionalinę administracinę teisę. Tai reikia pasakyti, kad administracinė, aš kalbėsiu tik apie administracinius teismus, nes gero atsakingo valdymo principas yra jų darbo įrankis. Nu, nesakau, kad labai gerai veikia, bet yra pakankamai pažangūs taikydami konvencijos nuostatas. Visgi matom, kad yra dar kur pasitempti ir iš anksto pasitempti, kad ir taikant šiuo metu naują tą institutą sankcionavimo procesinius veiksmus, kadangi daug taikymo atvejų buvo pakeista jau po to, kai gavom signalus, raudonas korteles iš Strasbūro. Tai daug administracinių bylų ir tas pats Lietuva prieš sekmadienis ir Lieva prieš Lietuvą. Juose buvo padarytos klaidos ir tik tai po to, kai tos klaidos buvo konstatuotos Strasbūre, pasikeitė ir administracinių teismų praktika. Norėtųsi, kad ta praktika konvencijos ir tarybos teisino atžvilgių pasikeistų dar prieš bylai patenkant į Strasbūrą. Na ir vietoj išvadų. Manau, kad šitas institutas ir Europos tarybos turimi minkštosios priemonės atsakingo valdymo principo plėtrai galėtų patekti po tuo posakį, kad nauja, tai yra seniai pamiršta sena. Europos tarybos teisynas iš tiesų yra pakankamai išsamus, kalbėdamas apie atsakingo valdymo principą, tik mums reikia jį dar kartą peržiūrėti ir galbūt dabar, kai po kai kurių administracinių reformų atskiri administraciniai institutai susilpnėjo, dar kartą pasižiūrėti ir pritaikyti sėkmingai jų turinį. Nes Europos Sąjungos formuojamas atsakingo valdymo principas, jo visgi tokia pirminė orientacija yra į ekonominės teisės, kai tuo tarpu Europos tarybos orientacija yra platesnės apimties. Ir antroji tokia vietoj išvados, antroji pastaba, kad gyvybės šaltiniu ir tuo
gyvybės įpūtėjų šiame procese lieka pagrindiniai teismai. Ar administraciniai, ar atsakingo valdymo principo kontekste administraciniai, nes įstatymų leidėjos kai kuriais atvejais matom, jog nesiryšta imti sprendimų, todėl adaptavimo procese į teismus dedamos labai didelės viltys. Taigi, ačiū už dėmesį, jeigu bus klausimų, atsakysiu. Ačiū, mėla Jurgita, už įdomų pranešimą, ačiū už tai, kad, na, jei ir viršijai laiko, tai nepadarėjai taip, kad viršytum jį labai, labai daug. Stengiuosi. Laikykimės reglamento pagal galimybės, aišku, aš sutinku, pranešimai labai įdomus, mes vieni kitų pasilgę to gyvo bendravimo, taip, norime daug kalbėti. Gal ir kalbėkim šiaip, iš tikrųjų dabar net nebejoju, bus labai įdomus Marijos Vaščėgos pranešimas. Marius Vaščėga yra mūsų kolega, kuris šiuo metu dirba Briuselyje, Europos Sąjungos komisijoje. Pranešimas nebejotinai aktualia tema, Europos žaliasis kursas. Tai paklausykime, Mariu, esi su mumis. Sveiki, tikiuosi girdite mane. Puikiai, ačiū. Labai smagu lankytis, na, bent jau nuotoliniu būdu Vilniuje. Linkėjimai visiems iš Briuselio. Tomas Davulis šia mane pakvietė, sako, į Europos teisės dieną būtinai reikia pakalbėti apie aktualias temas. Pasižiūrėjau temas atsiustas, pamačiau temos pavadinimą žaliasis kursas, teisiniai aspektai, išsigandau tiesą sakant, bet kai Tomas Davulis paprašo, turbūt negali pasakyti ne, net ir Europos komisija neturi teisės pasakyti ne tokiais atvejais. Tai štai dėl to čia susitinkame ir džiaugiuosi galėdamas su jumis pasidalinti savo įžvalgomis. Na, gal keletą žodžių apie save. Haraldas trumpai pristatė, esu teisės fakulteto absolventas, visada dėl to man smagu susitikti su teisininkų bendruomenė ir pasikalbėti įvairiausiomis temomis. Kažkada teko ir advokatu dirbti, praktikuoti Lietuvoje, bet pastaruosius, na, daugelį metų, jau turbūt nuo 2004 nuo Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą, esu Europos Sąjungos tarnautojas ir šiuo metu vadovauju komisaro Virginijaus Sinkevičiaus kabinetui. Mes turime, na, tokią komandą, mūsų artimiausiai yra 16 žmonių, bet po mumis net du Europos komisijos generaliniai direktoratai, aplinkos generalinis direktoratas, jūros reikalų ir vandenynų generalinis direktoratas, tai bendroje sumoje apie 800 žmonių. Temų daug, jos šiai dienai labai aktualios, žaliasis kursas. Mums tenka dirbti su aplinka, su vandenynais, su žuvininkyste. Ir vat pabandysiu dabar gal pasidalinti skaidrėmis, leisti pasižiūrėti, ar tai suveiks. Ar matote jas? Puikiai matom. Labai gerai. Tai šiandieną, kaip matote iš pirmosios skaidrės, kalbėsiu apie vandenyną, nes žaliojo kurso teisiniai aspektai, tai čia toks savo gilių ir pločių tema, kuri savo gilių ir pločių šiandien primena vandenyną. Tai kas yra tas žaliasis kursas, apie kurį dabar tiek jau daug kalbam pastaruoju metu? Na, tai yra visų pirma politinė kryptis, ne? Tai yra strategija, kurią priėmėme dar praeitų metų gruodžio mėnesį per pirmasias 10 kadencijos dienų. Ir tikslas yra pakeisti mąstymą ir savo požiūrį į labai daugelį sričių, į praktiškai į visas sritis gyvenimo, pradedant bet kuo, pradedant CO2 išmetimu, tarša, resursų naudojimu, atliekų perdirbimu, neperdirbimu, tvarumu bet kurioje kitoje srityje. Galim bet kurią sritį paimti, transportą, ką tik tai norite, ir visur žaliasis kursas turi prisidėti, nes šiandien susidurėme su, na, aš apie pačias krizes, aplinkosaugos krizes, apie klimato krizes nekalbėsiu. Čia gal tokia atskira tema, apie ją galima labai ilgai kalbėti, bet
visi žinome, ką kalba mokslas, tikslas, kad žaliasis kursas padėtų mums išbristi iš tų krizių. Tai kadangi čia yra teisiniai aspektai, kadangi jų labai daug, pabandžiau sugrupuoti ir pirmiausia keletą žodžių, ką jau ir dabar mes darome ir tam gal tiesiogiai net ir nereikia žaliojo kurso, bet žaliasis kursas prideda papildomo dėmesio ir dėl to tuos dalykus, kuriuos jau šiandien darome, juos daryti lengviau. Antra, ką mes galime pakeisti žaliojų kursų ir kokie pagrindiniai sunkus tokie teisiniai klausimai. Ir trečia, ką mes dar galėtumėme nuveikti, jeigu žaliasis kursas mums pasirodytų, na, tokia per lengva užduotis. Tai ir pradėsiu. Gal pirmiausia, čia vat pabandau parodyti, apie ką aš kalbėsiu, tai visų pirma, paminėsiu keletą aspektų naujo reglamentavimo pagal Europos žaliąjį kursą. Čia gal toks įdomių keletą dalykų, bet daugiau klausimų nei atsakymų. Bet taip pat gal pradėsiu nuo pažeidimo procedūrų, kurios vyksta nuolatos, mes tai darome, tai yra mūsų generalinis direktoratas aplinkos, generalinis direktoratas jų daug turi. Na ir taip pat paminėsiu tokią temą access to justice, šiek tiek neradau tokios skambios frazės lietuvių kalba, tai palikau angliškai, tikiuosi nesupyksite. Apie pažeidimo procedūras. Ir, na, keletą žodžių apie tai, ką mes darome iš aplinkos apsaugos generalinio direktorato perspektyvos. Visų pirma, nežinau, ar visi žinote, bet mūsų generalinis direktoratas, tai yra daugiausiai ES teisės pažeidimo bylų turintis generalinis direktoratas. Tai yra virš 400 bylų mes turime, virš 100 pilotinių procedūrų, kiekvienais metais gauname 400 skundų, 70 peticijų, apie 20 bylų perdodam teismui. Esame 9 baudų bylas užbaigę, pagal kurias daugiau nei 1 milijardas eurų buvo paskirta bylų. Artimiausias varžovas šioje vietoje yra varžovas, turbūt kabutėse šiek tiek, bet artimiausias direktoratas, kuris turi taip pat nemažai bylų, yra transportas. Tai čia iš karto, kad truputėlį nubrėžti ir parodyti, kokia yra jau šiandienai aplinkosaugos svarba, kiek šiandieną jau yra daroma iš Europos komisijos pusės, ir kad suprasti, jog to nemažės, to gali tik didėti su dėmesiu, su kurį šioms temoms atneša žaliasis kursas, to gali būti tik daugiau. Ir turbūt niekam nenostabu, tiems, kas gilinasi Europos Sąjungos aplinkosaugos teisę, įvairias direktyvas į reglamentus, visi supranta, kad ir visi žino, kad Europos Sąjunga turi, na, turbūt vieną geriausių teisynų pasaulyje šioje srityje. Pradėkime nuo oro. Oro taršos apsauga. Mes turime oro kokybės standartus. Mes turime maksimalius taršalų išmetimo limitus. Mes turime chemikalų, pavyzdžiui, srityje. Mes turime REACH, tai toks legendinis teisės aktas, kuris priimtas 2005 metais, kur visi sakė, kad čia niekas gal nepavyks, visa chemijos pramonė išsikels iš Europos. Ne, iš tiesų visa chemijos pramonė prisitaikė prie Europos reikalavimų. Mes turime teisės aktus klimato srityje, mes turime teisės aktus gamtos apsaugos srityje, tai ir Natura 2000 saugomų teritorijų tinklas, ir natūralių buveinių ir laukinės faunos bei floros apsaugos direktyva. Mes turime atliekų tvarkymą ir jo standartus. Mes turime vandens absoliučiai visus aspektus paviršiaus, gruntinio, geriamo vandens, maudyklų, apsauga nuo potvinių, įvairiausios direktyvos. Kitaip tariant, visas spektras dalykų jau šiandien yra nagrinėjami Europos Sąjungoje ir dėl to, va štai šioje skaidrėje galite matyti, matau keletą su skaičiais klaidelių liko netyčia, bet galite matyti, kaip pasiskirsto įvairiausios mūsų bylos. Tai štai, tarkime, 18% visų bylų mes turime dėl sisteminės oro taršos, kai valstybės narės nesiima priemonių kovoti su teršalų išmetimu. Labai didelė dalis, trečdalis yra susijęs su atliekų tvarkymu.
kai valstybės narės nepasiekia tam tikrų nustatytų tikslų atliekų tvarkymo visos Europos Sąjungos mastu. Ir labai tokia, po šią kategoriją patenka dar viena labai įdomus dalykas, tai yra nelegalų sąvartynai, kuris daugelį Europos Sąjungos vietų vis dar išlieka problema. Ir aišku, konkretaus nelegalaus sąvartyno, na, čia yra nacionalinės teisės dalykas su juo tvarkytis, bet jeigu mes matome sisteminius pažeidimus, tai tikrai nestojame vietoje ir imamės veiksmų. Gamtos gyvūnų rūšių išsaugojimas, miškų kirtimas, netinkamas saugomų teritorijų priežiūra, čia viskas irgi 15% visų bylų, su vandeniu 15% bylų susiję. 8% susiję su poveikio aplinkai vertinimu, juk labai svarbus aspektas aplinkosaugos yra poveikio aplinkai įvertinimas ir valstybės narės to dažnai nemėgsta, stengiasi išvengti, riboti tas galimybes čia ir Lietuvoje yra tokia bilelė, man atrodo, jį dar nėra toli nuėjusi, bet taip pat susijusi su poveikio aplinkai įvertinimu. Tai gal trumpai tiek apie tai, ką mes darome jau šiandien su teisės pažeidimų procedūromis. Ir norėtumėm daryti daugiau, bet kaip žinia, tam reikia didžiulių resursų. Todėl Europos Sąjungos teisės sistemoje galime pasikliauti ir kitais dalykais, nes Europos Sąjungos teisė yra specifinė, jos geram taikymui komisija būtina tik iš dalies, na, tokiais svarbiais, tikrai atvejais, sisteminiais pažeidimais, nes visur kitur pačios valstybės narės ir jų teismai juk taiko taip pat Europos Sąjungos teisę, ypač tais atvejais, kai Europos Sąjungos teisė yra pilnai perkelta į valstybės narės. Todėl čia kas yra labai svarbu? Yra labai svarbu užtikrinti prieigą prie teisingumo ir sudaryti galimybes nevyriausybinėms organizacijoms, kad jos galėtų kuo plačiau ir kuo dažniau kreiptis į nacionalinius teismus, tam kad jos užtikrintų tinkamą Europos, taip pat ir Europos Sąjungos aplinkosaugos teisės aktų taikymą. Na, tokia access to justice kategorija yra tokia Arhuso konvencija svarbi, kurios perkelimas, kuri turėtų būti perkelta į valstybių narių teisynus atskirus, tai daroma per Europos Sąjungos teisės aktą. Ir jau kuris laikas buvo atkreipiamas dėmesys, jog yra, na, tam tikrų vis dar landų perkelime šios Arhuso konvencijos. Niekaip nepavyko per praeitą kadenciją, per Junkerio komisijos kadenciją tų landų užkaišyti. Mums džiaugiuosi, kad pavyko ir vat spalio mėnesį pateikėme pakeitimus Arhuso konvencijai, kartu prie jos pridėtas komunikatas, ką valstybės narės gali papildomai padaryti, užtikrindamos prieigą prie teisingumo savo teritorijose nevyriausybinėms įvairiausiams organizacijoms. Ir tikrai nereikėtų nuvertinti šito instrumento, aš manau, jį reikėtų labai akcentuoti, nes labai daug įdomių dalykų galima pasiekti tiesiog per nacionalinę teisę. Štai pavyzdžiui, du tokie įdomūs precedentai, kurie iškilo Prancūzijoje ir Olandijoje, kur atskiros grupės kreipėsi į teismus, prašydamos, na, sakykime, taip priversti nacionalinės vyriausybės imtis papildomų priemonių, užtikrinant mažesnį klimato kaitą, užtikrinant mažesnį CO2 išmetimą ir tokiu būdu pasiekdamos, ir iš tiesų buvo priimti teismų sprendimai, pasiekdamos, kad čia įsikištų nacionaliniai teismai ir darytų taip, kad didžiulė ir svarbi priemonė, kuri mums irgi, na, didžiulė pagalba žaliojo kurso įgyvendinimą. Dabar, ką papildomai galime ir siekiame ir norime padaryti su Europos žaliuoju kursu? Tai aš jau pačioje pradžioje paminėjau labai daug. Iš Virginijaus Sinkevičiaus portfelio aš asmeniškai man teko dirbti ir su žiedinės ekonomikos veiksmų planu, kurių priėmėme kovo mėnesį. Na, veiksmų planas yra veiksmų planas, jis tik tai numato tokią politinę kryptį, bet iš jo gims eilė teisės aktų ir kurių įdomiausias ir turbūt sudėtingiausias teisinio reglamentavimo prasme yra tvarių produktų
teisės aktas arba tvarumo reikalavimai produktams, kurie patenka į ES rinką. Ir čia pavyzdys geriausias turbūt yra, kai kam gal geriau pažįstama, energetinio efektyvumo direktyva, dėl kurios pradžioje lyg ir buvo pykstama, bet paskui visi taip ir patenkinti, kad ir lemputės efektyvesnės, ir įvairiausiai būtiniai prietaisai, kurie ES rinkoje yra, naudoja mažiau elektros energijos. Kažką panašaus norime padaryti taip pat produktų tvarume. Tai čia tvarus projektavimas, atsinaujinančių išteklių naudojimas, gaminant produktus, perdirbamumas vėliau pačių produktų sudedamųjų dalių, galimybės tuos produktus remontuoti, nes tai irgi darosi problema, kad brangūs įvairiausi produktai, kuriuose be galo daug medžiagų, kurias būtų galima panaudoti vėliau antrinėme cikle ar tretinėme cikle, jo tai padaryti sunku, nes jų perdirbamumas yra mažas arba jie sugenda, jo sunku remontuoti ir panašiai. Tai prie šito čia yra mūsų vienas iš didžiausių tokių artimiausio laikotarpio dalykų, prie kurių dirbsime. Taip pat patvirtome chemijos strategiją, norime peržiūrėti mano jau minėtas ryčio reglamentavimą, kas vėlgi, na, bet čia gal toks jau įprastesnis, čia kažkokių labai didelių, turbūt ypatingų revoliucijų nėra, bet vis tik tai nemažas šiaip darbas. Bioįvairovės strategija irgi svarbus aspektas. Bet aš vat paminėjau šioje skraidėje keletą tokių sudėtingesnių teisinių klausimų, kurie yra, pavyzdžiui, klimato įsipareigojimai ES viduje, ar ne? Mes norime pasiekti, kad ES būtų klimatui neutrali 2050 metais, tačiau taip pat jau dabar matome, kad tam, kad pasiekti klimato neutralumą, jau 2030 mes turime turėti nustatytus ambicingus tikslus, ir tas ambicingas tikslas yra minus 55% šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimo iki 2030 metų. Ir čia tikrai sudėtingas reguliavimas, nes teisė persipina su įvairiausiai sudėtingais moksliniais skaičiavimais, su tuo, kad skirtingos valstybės narės bus imsi skirtingų priemonių ir panašiai. Kitas labai įdomus aspektas, kuris kels neabejotinai daug ir teisinių klausimų, yra do no significant harm. Na, toks principas, kuris įtvirtintas žaliajame kurse, jis reiškia, kad net ir tose srityse, kurios nėra tiesiogiai nukreiptos į klimato kaitos suvaldymą ir į aplinkosaugą, investicijos, kurios ateis iš ES, neturėtų būti nukreiptos žalos darymui, aplinkosaugai, klimatui ir panašiai. Ir čia tada kyla daug klausimų, tokių kaip ar galime finansuoti, na, turbūt niekam nekyla abejonių, kad galime finansuoti, tarkime, elektros krovimo stoteles, bet turbūt iš karto kyla klausimų, ar mes galime, pavyzdžiui, finansuoti kelių statybą kaip o tokia, ar ne, jeigu jose nestovės, jeigu jose nėra tų stotelių, ar ne, ar mes vien tik stoteles finansuosime, ar mes galime finansuoti tokius dalykus kaip dujų, perėjimas prie dujų kai kuriais atvejais, ar ne, nes dujos yra iškastinis kuras ir panašiai. Tai reglamentavimas tikrai kels klausimų, kur reikės ieškoti atsakymą. Dar turbūt sunkesnis klausimas yra susijęs su CO2 išmetimu ir jo mažinimu. Ir čia mes susidurime su tokia problema, kuri angliškai vadinasi carbon leakage. Tai reiškia, kad net ir griežtindami viduje ES reikalavimus, mes juk įtakojame tik ES. Ir tai reiškia, kad ES gamintojams gamyba brangsta, ir jeigu pas juos atsiranda intencijos perkelti tą gamybą kažkur tai už ES ribų. Ir tada be abejo noras nustatyti vienodą reglamentavimą tiek ES viduje, tiek ir šiek tiek išorėje, kitaip tariant, per patekimą į ES rinką, na, užkrauti tą naštą taip pat ir už ES ribų esantiems gamintojams. Ir čia ypač svarbu tokioms sritims kaip chemikalai, trąšų gamyba ir panašiai, kurios labai imlios energijai ir labai daug išmeta CO2. Tai
Na, čia yra be galo daug klausimų. Tiek su tarptautiniais prekybos, su pasaulio prekybos organizacijomis, taisyklėmis, suderinamumu ir panašiai. Čia toks kaip kvazi mokestis galėtų atsirasti, bet kaip jisai keisis ar ne, nes juk tam, kad pasiekti tikslus tapti klimatui neutraliu, vis tie reikalavimai ES viduje vis didės ir dėl to, kaip tą kvazi mokestį nustatyti ir panašiai, čia na, sudėtingi teisiniai klausimai. Na, ir dar platesnis klausimas yra vienodų sąlygų išlaikymas Europoje ir už jos ribų, ne tik kiek tai susijęs su CO2 išmetimu, bet taip pat ir su visais kitais griežtėjančiais reikalavimais chemijai, griežtėjančiais reikalavimais miškų kirtime ir panašiai, tai klausimas, vėlgi labai teisinis bus klausimas, kaip mes galime užtikrinti, kad į ES patenkantys produktai, pavyzdžiui, neprisideda prie miškų naikinimo kažkur tai kitur pasaulyje. Nes jeigu mes norime iš ties užkardyti klimato kaitą, mes negalime vien tik koncentruotis į ES. Tad štai tokie klausimai, kurie na, nėra lengvai atsakomi, čia nesiskundžiu, bet tiesiog pasidalinu. Jie nėra lengvai atsakomi, bet nes mes esame pirmi tai darantis. Mes tikrai pirmaujame tiek klimato kaitos užkardime, tiek ir kitose aplinkosauginėse temose. Na ir pabaigai, gal tokias netgi užkabinsiu, čia jau nebesusiję su Europos komisija, bet netgi tokiais radikalesniais teisinių inovacijų požiūrio klausimus iškelsiu. Tai yra judėjimų viso pasaulio mastu, kurie sako, kad mums reikėtų absoliučiai kitaip pradėti žiūrėti į gamtą ir ją susieti su arba žmogaus teisėmis, arba netgi suteikti gamtos ištekliams atskiras teises. Tai kalbant apie susiejimą su žmogaus teisėmis, na, čia aš manau, kad karantinas aiškiai parodė, kad kai negalime eiti į parduotuves, kai negalime keliauti ir panašiai, mums vis dar lieka gamta ir turbūt su greičiais, kuriais gamtą naikiname ypač per pastaruosius 100 metų, klausimas, ar tikrai ji išliks. Taip pat, tarkime, net ir teisė į gyvybę, kuri įtvirtinta neabejotinai visur, kodėl ji taip pat neturėtų apimti ir teisės į gamtą, į jos išlikimą, į jos neliečiamumą ir panašiai. Na ir antroji pakraipa tokio jau radikalesnio požiūrio, tai yra, kodėl gamtos objektai negalėtų turėti savo teisių. Čia mes dažnai, kaip lietuviai, mėgstame pasižiūrėti į tautosaką ir kai matome į tautosaką, matome, koks stiprus lietuvių ir gamtos ryšys visuomet buvo. Ir čia aišku, ne tik apie lietuvius galim kalbėti apie įvairiausias tautas pasaulyje ir todėl yra toks judėjimas, kuris netgi yra priėmęs visuotinę žemės teisių deklaraciją 2010 metais, kurios bent jau dalys kai kur taikomos ir ten yra įtvirtinta, tarkim, jos pirmasis straipsnis sakoma, kad žemė yra gyva, kad žemės teisės yra prigimtinės, ji numato, kad žmonės, kaip žmonės turi žmogaus teises, taip ir kitos gyvos būtybės turi savo teises ir panašiai. Ir čia aš daugiau keliu tokį kaip filosofinį klausimą, bet kartu tai yra pasistumėję kai kuriuose jurisdikcijose už ES ribų suteikiamos teisės upėms, kaip tokioms sukuriamas netgi specialus komitetas, kuris atstovauja tas upės kaip juridinio asmens teises. Ir tokiu būdu keičia netgi patį požiūrį į gamtą, į gamtos vertybės, į klimatą, į žemę ir panašiai. Tai aišku, tai yra dar sunkesni klausimai, bet kodėlgi apie juos nepadiskutuoti. Tai čia šitoje vietoje jau norėčiau baigti gal tik tai tokį trumpą citatą. Tokio autoriaus labai populiaraus Lietuvoje, taip pat prieš keletą metų, man atrodo, buvo viena populiariausių knygų, Sapiens, trumpa žmonijos istorija, Yuval Noah Harari, jisai sakė, geriau turėkime klausimus, kurių negalime atsakyti,
negu atsakymus, kurių negalime kvestionuoti. Tai su šia gaida ačiū Jums ir jei būtų galimybė dalyvauti diskusiją, maloniai dalyvausiu. Ačiū labai, Mario. Pranešimas, kaip visą laiką, labai įdomus, aktualus, labai puikiai pateiktas. Ir klausimai tavo yra rimti. Aš tik tai galiu pasakyti, kad klausimų kyla ir mums. Ir šiemet priėmimų į doktorantūrą metu gavome vieną labai įdomų projektą. Projektas buvo visuomenės sutarties klausimų, visuomenės sutarties tema parengtas. Ir rakursas buvo paimtas, bei labai netikėtas. Visuomenės sutartis aplinkosaugos srityje. Reikia kažko panašaus šiandieną, kad pasaulis išliktų toks, koks yra, ir kad pagaliau galbūt mūsų vaikams, anūkams į Lietuvą sugrįžtų žiemos. Labai svarbus klausimas. Pavyzdys, taip. Gerai, kolegos, tai 4 pirmi pranešimai yra perskaityti, visi juos išklausime dabar pagal programą. Primenu, kad mes šiek tiek esame nuo tos programos laiko nukrypę, bet nepaisant to 20 minučių diskusiją tikrai galim skirti po diskusijos. Dar bus mums likę išklausyti 3 pranešimus ir po to padiskutuoti ir po to jau džiugiai užbaigti šitą konferenciją, kuri yra nepaprastai įdomi ir yra tikrai didelis malonumas klausytis visų pranešimų. Yra klausimas Jurgitai Paužaitei Kulvinskienei. Jurgita, ar tu tą klausimą matai? Yra klausimas ir Mariui. Mariau, ar tu čia matai tą klausimą? Sako, bandysiu paieškot. Jurgita, prašau. Ar matai klausimą? Taip? Matau klausimą. Klausimas yra paprastas. Aš jį gal pagarsinsiu. Ar tikslinga nacionalinėje teisėje įvesti kodifikuotą administracinių procedūrų, priimti kodifikuotą administracinių procedūrų aktą, kad jisai labiau arba efektyviau atlieptų į gerą administravimo principus nustatytus Europos Sąjungos ar Europos Tarybos teisynuose. Tai jeigu trumpai atsakyti šitą klausimą, tai būtų taip. Manau, kad tikrai yra tikslinga. Ir iš vienos pusės reikia ir dabar pasakyti labai aiškiai, kad gero administravimo principas, jis nėra taip subsidiarus. Tais atvejais, kada nacionalinėje teisė yra gyvendinama Europos Sąjungos teisė, mes privalom laikytis chartijos 41 straipsnio su visais gero administravimo principo turinio elementais. Taip pat ir kai subjektų skiriama ekonominė sankcija, kuri savo dydžiu prilygsta baudžiamai poveikio priemoniai, mes privalom laikytis lygiai taip pat procedūrinių standartų, kurie nustatyti konvencijos šeštajame straipsnėje, kai būtų pareikštas baudžiamasis kaltinimas. Tai tas subsidiarumas yra, aš taip negalėčiau pasakyti, čia yra privalomos nuostatos gero administravimo principu. Bet visi kiti atvejai, kada mes turim tą paprastą administracinę teisę, kurie nėra vykdomi Europos Sąjungos arba kiti tarptautiniai įsipareigojimai, žinoma, juose taip pat standartas turėtų būti tokio paties lygmens, kaip mano ką tik minėtais atvejais. Administracinė teisė yra procedūrų teisė. Ir jeigu mes įsisąmonintume šitą pagrindinį žiūros tašką, tai daug klausimų atsakytume ir sureguliuotume būtent iš šitos pozicijos. Ir tada mums atskiram žmogui santykėje su valstybe nėra taip svarbu, kaip valstybės institucija gauna kompetenciją, kaip suteikiami jai įgaliojimai. Žmogui santykėje su valstybe yra svarbu, kokias teises jisai turi statybos inspekcijos, viešųjų pirkimų tarnybos, konkurencijos tarnybos ar kitos institucijos atžvilgių ir kokias pareigas minėtos institucijos turi jo atžvilgių gyvendinti. Užsienio valstybių praktika tose klasikinėse ir Vokietijoje, ir Austrijoje
pagrindiniai administracinės teisės aktai taip ir vadinasi – administracinių procedūrų įstatymai. Nu, mūsų lietuviškas variantas, tas pavadinimas viešo administravimo įstatymas, galima sakyti, visiškai jisai yra, sakyti, gerai, svarbu, kas yra jo turinyje. O jo turinyje mes pasigendam administracinių procedūrų katalogų. Tai yra minimalaus tokio grindinio standarto procedūrinių teisių, kurias turėtų kiekvienas asmuo, kada jis ateina į bet kurią valstybės instituciją. Šitam kontekste reikia dar vieną aspektą pasakyti. Administracinė teisė yra labai skirtinga. Ir tos administracinės procedūros pagal savo pobūdį apima ir migracijos klausimus, ir statybos klausimus, ir konkurencijos klausimus, ir produktų saugos klausimus. Metodologiškai prieiga prie šitų visų klausimų yra sprendžiama per bendrojo įstatymo, lex generalis ir specialiųjų, lex specialis įstatymų santykį. Neišvengtina situacija, kada specialiuosiuose įstatymuose turėsim kažkokių specialių procedūrinių nuostatų, kurios skirsis nuo bendrojo. Tai yra viešo administravimo įstatymo reguliavimo. Tarsi yra visiškai normalu, ir taip turi būti, bet pagrindiniam įstatyme minimalus katalogas, dar kartą pabrėžiu, tų procedūrinių teisių turėtų būti išplėtotas atsižvelgiant į Europos tarybos ir Europos Sąjungos teisynų nuostatą. Šiai dienai dėja mes to neturim. Jeigu atsiversim viešo administravimo įstatymą, tai 119 straipsnį, jie kalba apie atskiras procedūrinės teises, bet problema yra kita, jog šitas įstatymas iki šiol taip ir nesugebėjo suformuluoti aiškios žinios, kad administracinė procedūra tai yra bet koks veiksmas, kada žmogus įgyvendina savo materialinę administracinę teisę. Šiai dienai legislatyvinė administracinės procedūros apibrėžtis yra susiaurinta. Nuo lapkričio 1 dienos tai yra tik tai skundų nagrinėjimas. Tai taip išeitų, kad žmogus į valstybės instituciją kreipiasi tik tada, kai yra skundas. Visiškai ne. Žmogus į valstybės instituciją kreipiasi normaliais atvejais. Ir tik nenormaliu atveju jis kreipiasi, kai yra skundas. Tai bet tiems normaliems atvejams mes to aiškaus procedūrų kodekso ir neturime. Ir čia yra iš tiesų, kur padirbėti ir įstatymo tobulinimo krypti tikrai reikia aiškiai pasakyti ir šitą klausimą vieną kartą ir galutinai išspręsti. Ir paskutinis gal tas aspektas, kurį paliečiau su viešo administravimo santykis įstatymo su kitais specialiaisiais. Tai yra aktualiausia ekonominiuose verslo subjektų santykiuose su valstybe. Ir pozicija valstybės buvo iš pat pradžių apskritai tokia ignoruoti ūkio subjektus, verslo subjektus, kada jie turi kažkokius reikalus su valstybe, lyg jie yra antraeiliai, antrarūšiai. Svarbiausia, dėmesys buvo skirtas į tą privatų asmenį, gyventoje, migracijos reikaluose atskirą žmogų. Bet ūkio subjektas nuėjo į antrą foną. Lyg jo teisinis statusas ir jo procedūrinių teisių apimtis, kada jisai kontaktuoja su valstybe, neturi pirminės reikšmės. Nieko panašaus. Administracinė teisė, jinai yra ekonominė teisė ir šiai dienai, kuo daugiau valstybės funkcijų plečiasi, tuo jinai labiau daro didesnės intervencijas į ekonominius teisinius santykius. Tai tam turim tą ketvirtąjį skirsnį ir ketvirtas skirsnis specialiai yra skirtas verslo subjektą. Va, kaip tas skirsnis kito? Iš pat pradžių buvo ten trys normos, ilgainių atsirado jau toks aiškumas, apibrėžiantis, kas tai yra patikrinimai, apibrėžiantis, kas tai yra poveikio priemonės, kokiam sąlygom taikomos ekonominės baudos ir panašiai.
Tai tendencija buvo gera. Bet atėjo lapkričio pirma. Lapkričio pirma mes vėl turime žingsnį atgal, kadangi įvesta nuostata, kad bendrieji atsakingo valdymo principai atskirose ūkio reguliavimo srityse, kaip konkurencija, mokesčiai, duomenų apsauga, yra netaikomi. Tai yra tas bendrasis minimalus standartas netaikomas šitose srityse. Tai, sakau, keletą problemų paminėjau ir grįždama prie to klausimo, prie savo pozicijos, sakau, kad taip, tokio dokumento reikia. Tuo labiau, kad ir Europos Sąjungos mastu Renewal darbo grupė, jinai, aišku, buvo inicijuota iš akademikų, parengė tokias gana išsames administracinių procedūrų tvarkas. Bet kol kas tas dokumentas irgi nėra sunormatyvintas, jisai yra diskusijų objektas, bet matom, kad ir Europos Sąjungos lygmenių einama link administracinių, bendrųjų administracinių procedūrų kodifikavimo, aišku, neneikiant galimybės, kad specialiuose srityse pasiliks ir specifinės reguliavimas. Ko, Jurgita, Mariu, ar turėjai galimybę pamatyti klausimą? Ar turi jį perskaityti, jis nėra ilgas, aišku? Mariu, mikrofonas tavo. Taip, perskaičiau, kokios perspektyvos dėl direktyvos, dėl teisės kreipti teismus priėmimo. Na, aš čia tik tai galvoju, apie kokią su teisininkais reikia labai atsargiai visą laiką, tiksliai žinoti, apie kokią direktyvą mes kalbam iš savo pusės. Mums jau, kaip aš minėjau, ir savo pristatymo metu buvo tikrai nemažai baksnojama Europos komisijai, kad visų pirma, mes neužtikriname, kad visi komisijos teisės aktai juos galėtų, žmonės juos iš tikrųjų, na, ne žmonės, labiau čia organizacijos, nevyriausybinės organizacijos, kad juos galėtų kvestionuoti ir skūsti ir panašiai. Buvo ten tam tikrų spragų susijusių su individualaus ir bendro poveikio aktais ar ne, ir poveikio aplinkai įvertinimu. Tai šitą dalyką mes ištaisome dabar, dar tai nėra ištaisyta, bet mes tai ištaisome ir ištaisome su tuo, kad pateikėme pasiūlymą spalio 14 dieną. Dabar, aš nežinau, gal Milda Vilčinskaitė galėtų šiek tiek patikslinti, apie kokią tiksliai direktyvą kalba, nes mūsų srityje, aš manau, kad europiniu lygmeniu mes tikrai sutvarkome situaciją. Dabar belieka kai kurias valstybės narės, kurios vis dar ne daro trukdžius per nacionalinę teisę, ar ne? Tai tas valstybės narės spustelti, kad jos atitinkamai sutvarkytų savo nacionalinius dalykus. Čia, Mariu, ne Mildos Vilčinskaitės klausimas. Milda Vilčinskaitė tiesiog perdavė jį į Teams iš Facebook'o. Klausimas yra pateiktas, aš taip suprantu, Vilniaus apygardos administracinio teismo teisėjos. Jeigu jinai mus klauso, seka Facebook'o transliacijoje, tai gal jinai greitai patikslins savo klausimą, apie kokią direktyvą jinai kalba. Klausimas buvo suformuluotas ir Gintarui Švedui. Profesoriu, bet aš suprantu, kad jūs į tą klausimą jau esate atsakęs dėl dvigubų statuso Europos deleguotojų prokuroro. Gintarai, esate su mumis? Taip, esu, Haroldai. Taip, tai ten situacija yra tokia, kad šiai dienai bent jau aš skaitau mūsų įstatymus taip, kad prokuroras, deleguotas prokuroras neturi to dvigubo statuso. Iš principo juo esantis asmuo galės vykdyti tik Europos deleguotojo prokuroro funkcijas. O dėl to, kiek čia yra galimų variacijų su prieštaravimu konstitucijai, mano galva klausimas atviras, bet aš labiau linkčiau pasakyti, kad ne. Kad mūsų konstitucinis teismas neišvelgtų tokio prieštaravimo. Ačiū. Daugiau klausimų
kažkaip kaip ir nesimato Facebook'o transliacijoje sekantis, nerašo mums tų klausimų. Aš turėčiau vieną klausimą, Gintarai, pačiam. Iš tikrųjų, klausimas, kuris yra, na, toks labai galbūt praktinio pobūdžio atsižvelgiant į tai, kad anksčiau būdavo priimta tokias konferencijas, taip labai jau išraiškingai vadinti mokslinės praktinės konferencijos. Tai klausimas toks grinai praktinis, jau labiau, kad tikrai nemažai praktikų yra prisijungę. O dabar štai yra formuojama naujoji vyriausybė, yra tuoj pat pradėsinti būti rengiama vyriausybės programa. O tose srityse, apie kurias kalbėjai, yra daug klausimų, kurie yra nesprendžiami. Tai galbūt galima būtų išgirsti. Jo labiau ir prokuroras naujas tuoj pat bus, kaip aš kaip suprantu, turėsim naują prokurorą. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį šiuos darbus dirbant, nes tarptautinis bendradarbiavimas neturi nukentėti? Oi, Haroldai, klausimas labai filosofinis, nors vis pabrėžiu praktinį jo aspektą. Aš čia įžiūriu keletą, na, sakykim, gal ir taip, netgi gal net ir keletą priežasčių, kodėl tokia situacija ir kas čia yra gerai, kas čia yra blogai. Nebejotina, kad mūsų centrinės institucijos, ypač Teisingumo ministerija, tikrai neturi pakankamai žmogiškų resursų. Ir čia bėda yra, na, aš sakyčiau, ne vien mūsų ministerijai, bet turbūt bet kurios Europos Sąjungos valstybės narės. Teisingumo ministerijai žmogiškieji resursai, ypač kurie galėtų kvalifikuotai dirbti šitoj srity, jie yra labai riboti. Todėl ir Europos Sąjungoje, ir viso Europoje tendencija decentralizuoti teisinę pagalbą. Tai yra tiesiai permest ant teismų, prokuratūrų žemųjų, kas Lietuvoje yra padaryta ir kas yra kartais netgi taip padaryta, kad jeigu teisėjai mane girdi, tai gal nesupyks, bet pasakysiu, yra padaryta taip įdomiai, kad dabar teismai vykdo kai kurias tokias funkcijas, kurios nuo teisingumo vykdymo yra labai tolimos. Ir tai tikrai nėra jų funkcijos. Tai tą, ką kalbėjo būsimoji ministrė, vienas dalykas man tikrai labai patiko. Jinai sakė, kad reikia peržiūrėti ir pergalvoti, o kągi reikėtų nuimti nuo teismų, kas nėra teisingumo vykdymo. Bet vėl aš grįžtu prie to paties, o kam atiduosim, praktiškai ministerijoje žmonės, kurie ten dirba, galima turbūt ant dviejų rankų pirštų suskaičiuoti. Kitas niuansas, irgi matau tokį sprendimą, kuris mane neramina, tai nuteistųjų perdavimo kontekste ministerija paėmė ir centrinė institucija padarė kalėjimų departamentą, kuris šiaip yra, vadinasi, ir šiaip yra pavaldus Teisingumo ministerijai. Tai tam tikra prasme mes pagalvokim apie labai paprastą dalyką. Centrinė institucija priima sprendimą valstybės vardu. Ne kažkieno kito, bet valstybės vardu. Nu, tai toks jausmas, kad tuoj kalėjimų departamentas, o po to gal net žiūrėk ir atskira įstaiga, darys sprendimus valstybės vardu, į neduok dievę ten bus tam tikrų problemų. Juk istoriškai žiūrint, tarptautinio teisinio bendradarbiavimo kontekste tikrai prisimenam labai skaudžius įvykius. Prisiminkit Baltarusijos atvejį. Tai vat šią prasme į tavo labai praktinį klausimą aš atsakymą tikrai sakyčiau, kad reikia čia labai rimtai galvot, nes bėdų čia yra tikrai daug. Ir ne vien tik tai Brexito pagimdytų, bet ir kitų. Pagalvokit vien tik tai tą prasme, kad Europos Sąjungoje teisinės pagalbos prašymai kitą valstybę turi iškeliauti tos valstybės oficialia kalba.
Tai jeigu vokiečių, anglų mum problemų didelių nekelia, tai pagalvokim pavyzdžiui apie slovėnų, portugalų, kroatų kalbas. Tai žmonių tokių, kurie galėtų tai kalbėti ir tvarkyti dokumentus ir teisinius dokumentus, šiegi nemėgėjiška kalba turi būti, tikrai nėra taip paprasta. Tai šią prasme, ministrė, mes tikrai galim daug ką susakyti, ką reikia daryti, bet klausimas, ar bus resursų ir tikrai galimybių, na, tas sprendimas permestant teismų, aš manau, kad tam tikrais atvejais pasiteisina, bet jį reikėtų labai gerai vertinti, ar teismai tikrai bus pajėgus jį daryti kokybiškai. Tai toks būtų. Ačiū, Gintarai, ačiū. Mariau, patikslino klausimą, kolegė, ar suprantu, tu jį matėjai? Jo, tai iš ties, čia ir yra susijęs su ta pačia Orhuso konvencija, apie kurią aš kalbėjau, jos įgyvendinimą, ji buvo įgyvendinta Europos Sąjungoje, buvo priimta dviem etapais, šiek tiek anksčiau, iš jos gimė nemažai paskui ir pažeidimo bylų, nes jį kandantis toks instrumentas, kuris gali kasti, kuris gali padeda iš ties ir gauti informacijos ir ne visuomet patinka iš to, dėl to gimė nemažai teisės pažeidimų bylų, kurias komisija pradėjo valstybių narių atžvilgių, lyg ir nusistovėjo, ten dauguma jų išsisprendė vienai par kitaip. O dabar vat, tik nesenai mes pateikėme paskutinius pakeitimus tos reglamento, kuris įgyvendina Orhuso konvenciją. Na, buvo pastebėta keletas ne iki galo dar tokių dalykų, tai juos pateikėme ypač su tuo, ką gali nuveikti nevyriausybinės organizacijos. Tai dabar jos tikrai priėmus jau šios pakeitimus, jos galės dar daugiau nuveikti. Ačiū labai už patikslinimą. Tai, kolegos, mes labai gražiai išnaudojom tas 20 minučių, kurios buvo skirtos diskusijai. Kadangi ir taip mes nuo mūsų programos darbotvarkės šiek tiek atsiliekam, tai galim pereiti prie tokios tarsi ir antrosios, trečiosios sesijos dalies ir pradėti kalbėti apie Europinė vartotojų teisių apsauga. Iš tikrųjų yra net nebijoju, parengtas labai įdomus pranešimas, kurį yra parengusi mūsų kolegė, Teisės fakulteto docentė Danguolė Bublienė, kuri kartu yra ir Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėja. Ačiū Dievui, tikiu vis dar, kad dirbanti kiek ramesnėmis sąlygomis nei kolegos Lenkijoje. Ir Danguolė, prašom. Sveiki visi, iš tiesų ačiū, Haroldai. Tikrai man, nors ir mano pranešimas vėluoja, bet man tikrai labai džiugu, kad mes skiriam tikrai nemažai laiko teisės diskusijams. Jos iš tikrųjų yra labai aktualios ir tai, kad pranešimai užtrunka, tai dar labiau rodo, kad aktualu diskutuoti, kaupti argumentus ir visgi kalbėtis įvairiomis temomis. Aš dabar bandau įdėti pranešimą. Ar matosi pranešimas mano? Taip, matosi. Aha, ačiū labai. Taigi, iš tiesų, tema gal savotiškai buvo padiktuota ne visai iš mano iniciatyvos, bet kuo daugiau apie ją galvojau, tuo labiau jinai man patiko. Ir iš tikrųjų, aš šiandien noriu padiskutuoti keliais aspektais, tai yra ir apie pačią vartotojų apsaugos teisės Europos Sąjungos, turiminti vartotojų apsaugos teisės paradigmą, ir šiek tiek pakalbėti apie jos efektyvumą ir, tiesiog kai kuriuos aspektus pademonstruoti nesąžiningų sąlygų direktyvos ir vartojimo kredito direktyvos atvejų pavyzdžiais. Taigi, šiandien tikrai visiems yra žinoma, kad vartotojų apsaugos istorija prasidėjo dar 62 metais, kai prezidentas Kennedy's pateikė savo kalbą JAV kongresui ir ši diena, kovo pirmoji, yra vartotojų diena. Tiesa, Europos Sąjungos lygmenių ši istorija prasidėjo šiek tiek vėliau, po dešimtmečio, ir būtent 72-75 metai, tai buvo tie metai, kada
buvo priimta ES viršūnių tarybos rezoliucija ir priimta vėliau preliminari programa dėl vartotojų apsaugos ir informacijos teikimo politikos. Ir toj politikoje iš tiesų suformuoti 7 vartotojų apsaugos principai, kurie ir tapo visos vartotojų apsaugos teisės pagrindu. Taigi šiandien mes kalbam jau beveik apie 50-metį arba 60-metį, jeigu kalbėti nuo prezidento Kennedy'o kalbos. Taigi, sulyginant šitą istoriją su žmogaus gyvenimu, galima būtų sakyti, kad tai yra jau brandaus amžiaus istorija. Tiesa, Vytautas Nekrošius, sakydamas ir kalbėdamas apie 30 metų valstybės mastu, sakė, kad tai na, jauna valstybė. Jauna, jeigu žiūrėti amžių prasme, bet iš tikrųjų žmogaus amžiaus prasme, tai toks amžius, kai žmogus kelia savo klausimus, o kokiagi to gyvenimo prasme ir ar viskas gerai buvo padaryta, tai aš sakyčiau ir vartotojų apsaugos teisės paradigma, jinai irgi išgyvena panašius iššūkius. Tiesa, jūs skaidriai matote, kad aš įdėjusi ir chartiją kaip dokumentą, kuris na, vaidino tam tikrą vaidmenį vartotojų apsaugos istorijai. Tačiau reikia pabrėžti, kad daugiau į chartiją atsisukama tik tai dabar, kai kyla klausimas, o visgi kokia yra ta ES vartotojų teisės paradigma. Doktrinoje daugiau yra diskutuojama ir buvo anksčiau diskutuojama ir įspūdį didesnį sukėlė Mastrichto sutartis negu kad chartija. Ir, kaip sakiau, chartija iš tiesų na, dar tik dabar po truputį pradeda suteikti kažkokią prasmę. Taigi, iš tiesų, vartotojų apsaugos teisė, jinai remiasi tokiais trim banginiais. Tai pirmiausia, teisė laisvai pasirinkti individų autonomiją ir informacijos modelio paradigmą. Šitie trys banginiai yra labai stipriai susiję ir juos atskirti vieną nuo kitą būtų iš tikrųjų sudėtinga. Tai rodo, kad vartotojų apsaugos teisė remiasi būtent rinkos ekonominių požiūrių ir ES lygmenių socialiniai aspektai, tokie ir kaip paskirstomasis teisingumas, na, nėra ES vartotojų teisės pagrindas, tai yra paliekama daugiau ES valstybių narių teisiai. Taigi, kaip sakiau, informacijos modelio paradigma tai yra vartotojų teisės esmė ir pagrindas, bet kaip ir Romos imperija, taip ir su šito modeliu mes šiandien galim diskutuoti, kad štai buvo tos paradigmos sėkmė, o šiandien yra nuopolis. Ir iš tiesų vis daugiau pasirodo straipsnių ir atliekama tyrimų dėl to, kad informacijos paradigma nėra tinkama ar ne visai nėra tinkama, bet galbūt na, netinkama kaip pagrindinis vartotojų apsaugos teisės reguliatorius. Ir pirmiausia, dėl tokių aspektų, kad apskritai žmogaus galimybės yra labai ribotos absorbuoti informaciją. Ir tai visiškai nėra susiję su tuo, ar žmogus na, yra raštingas ar neraštingas. Tiesiog tokios yra žmogiškos savybės, jos yra ribotos. Taip pat yra nustatyta, kad informacijos perteklius, o na, informacijos paradigmai ir lėmė tai, kad mes pripažinom, kad rinkoje na, vartotojas ne visada suvokia visą informaciją ir, ją, ir jį pasiekia tą informaciją, tai mesgi tą rinkos klaidą sprendėm būtent tuo pačiu įpareigojimu atskleisti vartotojų informaciją. Betgi čia pastebėjom, kad informacijos perteklius sukuria iš tiesų priešingą efektą. Vartotojas tiesiog, jeigu kuo daugiau ta informacija jam teikiama, tuo labiau jis jos neskaito. Taip pat pastebėta, kad informacija nepadeda, kai nėra galimybės rinktis, nes vartotojas vis tiek renkasi tik tai, ką jis gali nusipirkti. Galų galiai informacija nepadeda esant ir per dideliam pasirinkimui ir sudėtingoms prekiams, nes paprasčiausiai vartotojas perka tai, kas na, iš pirmo žvilgsnio jam atrodo patogu, nes per daug informacijos ir kai sudėtingos prekės jis tiesiog nesugeba atsirinkti. Taip pat yra diskutuojama apie tai, kad naivu tikėtis iš tiesų, kad vartotojas perskaitys visą informaciją, o pareiga atskleisti informaciją yra sukurta daugiau idealiam pasauliui.
Taip pat čia žibalo į ugnį įpila, aišku, ir dar pažeidžiamo vartotojo ir elgsenos ekonomikos įžvalgos, apie kurias šiek tiek vėliau pakalbėsiu, bet noriu Jums parodyti, na, ir statistikos, kuri galbūt ir kalbanti už save. Dar 2011 metais Europos komisija atliko tyrimą ir nustatė, kad, pavyzdžiui, tik tai 31% vartotojų perskaitė paslaugų, tokių kaip elektros, banko, telefonų sutarčių sąlygas atidžiai ir visiškai. Jeigu šiandien mes bandytume paklausti tiems, kuriems reikia pasirinkti elektros tiekėją, kiek iš tiesų vartotojų gilinosi, jeigu jau pasirašė sutartį su elektros tiekėjais, kiek iš tiesų vartotojų gilinosi į sutarčių sąlygas, kurias tiekėjai siūlo? Tikiu, kad į pagrindinę sutarčių sąlygas, tai yra kaip elektros kaina, galbūt dar keletą kitų, tikiu, kad vartotojai gilinosi, nes tai yra pagrindinė esminė pasirinkimo galimybė. Bet į kitas sutarčių sąlygas drįšiau labai abejoti. Iš tiesų, panašui, 42% interneto vartotojų perskaitė visiškai ir atidžiai sutarčių sąlygas. 38% vartotojų net nežinojo, kad gali grąžinti prekes pirktas internetu, nors teisė atsisakyti sutarties, tai yra jau pakankamai sena teisė ir įtvirtinta ne vienoje vartotojų apsaugos teisų direktyvoje. 45% vartotojų galėjo atsakyti teisingai į paprastus visiškai aritmetinius klausimus, buvo užduoti 3 klausimai, vienas iš jų be kita ko paskaičiuoti palūkanas esant pakankamai paprastoj situacijai. Galų gale aš pabandžiau atlikti ir tokį visiškai mini tyrimuką. Tai yra iš vienos Lietuvos vartojimo kreditą teikiančių įmonių, na, pasižiūrėjau sutarties bendrasias sąlygas ir pabandžiau pasižiūrėti, įvertinti, o kiekgi lapų tą sutartis užima. Taigi nei daug, nei mažai, 15 lapų. Taigi galvojant, kad vienam lapui užtrunka perskaityti 2-3 minutės, 15 lapų, tai reiškia, kad vartotojas sutartį turėtų skaityti apie pusvalandį. Betgi tik skaityti, o jeigu mes norėtume diskutuoti apie tai, kad jis ten turi dar kažką ir suprasti, matyt, pusvalandžio neužtektų. Abejoju, ar vartojimo kredito gavėjai skiria tiek daug laiko sutarčiai perskaityti. Taigi, kaip sakiau, kad į informacijos modelio paradigmą žibalo įpylė pažeidžiamo vartotojo koncepciją, tai pakankamai nesena kategorija, apie kurią pradėta diskutuoti. Ir tai iš tiesų yra socialinė, o ne ekonominė kategorija. Ir dabar sutariama, kad yra tam tikri vartotojai, kurie dėl tam tikrų savo socialinių ar demografinių ypatybių, elgsenos bruožų ar kitokio aplinkybių, jie turi mažai galimybių padidinti savo gerovę, jie turi sunkumų gauti arba įsisavinti informaciją, jie turi mažiau gebėjimų pirkti, pasirinkti arba gauti tinkamus produktus, arba labiau pasiduoda tam tikrai rinkodaros veiklai. Nors dar šiandien doktrina diskutuoja, kas yra tas pažeidžiamas vartotojas, bet aišku, kad tas pažeidžiamumas gali egzistuoti dėl fizinės negalios, intelektinės negalios, ekonominės negalios. Galima galvoti, kad tas pažeidžiamas vartotojas tai ne aš ir čia iš vis galbūt menka problema. Bet visgi ne taip seniai vėlgi komisijos atliktas tyrimas parodė, kad maždaug 1/4 Europos vartotojų save identifikuoja kaip pažeidžiamus vartotojus, kalbant apie socialinį demografinį aspektą. Taip pat 31% vartotojų 34% vartotojų laiko save pažeidžiamais tame santykė, kiek jiems yra pateikiami pasiūlymai ir sutarčių sąlygos. Taigi mes kalbam tikrai apie nemažą vartotojų dalį. Taigi šiandien doktrina diskutuoja apie tai, ar pažeidžiamas vartotojas jau nenusveria kitų vartotojų įvaizdžių, kuriais remiantis ir buvo kuriama vartotojų apsaugos teisė. Tai būtent vidutinio vartotojo, silpno vartotojo, informuoto vartotojo ir pasitinkčio vartotojo. Tai, kad pažeidžiamo vartotojo klausimas yra aktualus, ypatingai rodo vartojimo kredito direktyvos pavyzdys, kurios nuostatos
pagrindinės vartotojo teisės yra susijusios su vėlgi rinkos ekonomika ir tom įprastiniam dar nuo 75 metų nulemtom vartotojo teisėm. Tuo tarpu akivaizdu ir jau ES valstybių narių papildomas reguliavimas, kuris buvo priimtas daugumoje valstybių, toks yra ir Lietuvoje, parodė, kad reikia spręsti ir kitas socialinės problemas. Ir siekiant spręsti tas socialinės problemas yra nustatytos tokios normos, kaip pavyzdžiui, bendros vartojimo kredito kainos, mokėjimo pelno palūkanų ir kredito išlaidų ribų reguliavimas, taip pat kredito davėjo atsakomybė už neatsakingas, kur ta atsakomybė pasireiškia ir tuo, kad kredito davėjas tokiu atveju praranda ir visas palūkanas, tai reiškia ir skolina nemokamai, na ir tokia kaip netesybų kompensuojimų palūkanų dydžio kontrolės, skolos išieškojimo ribojimai. Taigi toliau kalbant apie tą patį žibalą, reikia pakalbėti ir apie elgsenos ekonomiką, tai pakankamai vėlgi na, ir senas ir nesenas ekonominis reiškinys, bet bent jau jeigu ir senas, tai dabar naujai atgimęs ir apie jį kuo toliau to labiau diskutuojama ir ypatingai vartotojų apsaugos kontekste. Kaip sakiau, vartotojų apsaugos teisė ES lygmeniu remiasi vartotojo kaip racionalaus subjekto prielaida. Na, galvojama, kad vartotojas žino savo prioritetus, tie prioritetai yra stabilus, vartotojai rūpinasi savo gerovę, jie pajėgus naudoti jiems suteikiamą informaciją tam, kad priimti geriausiai jų interesus atitinkantį sprendimą. Tačiau elgsenos ekonomika, kuri remiasi jau vartotojo psichologinė elgsena, jinai keičia tos tradicinės ekonominės prielaidos, paremtas racionalią elgseną. Ir čia nustatoma nemažai fenomenų, čia aš tik kelis, kaip pavyzdžiui, skaidriai pateikiau, bet tikrai yra daugiau. Tai toks fenomenas kaip dovanos efektas, tai yra vartotojai reikalauja, kad daugiau nei norėtų mokėti ir prekės paslaugos vertėjams pakyla, jei jį tampa dovanos dalimi. Na, pasitikėjimo perteklium, tai kai vartotojai galvoja, kad jie yra geresni negu kiti, jie galvoja, kad niekada jiems tokia problema, kuri kitiems iškyla, jiems neiškils. Optimizmo perteklius, kai vartotojai linkia vertinti savo finansinę padėtį pernelyg optimistiškai, arba, pavyzdžiui, trumparegystė vartotojai linkia dabartį vertinti kaip reikšmingesnį laikotarpį nei visi kiti laikotarpiai. O galų gale ir socialinės normos, vartotojai veikia pagal tam tikros visuomenės normas ir vertybės. Tai jeigu, pavyzdžiui, šiandien na, visi pripažįsta, kad iPhone telefoną yra madinga turėti ir tai yra kaip na, gerai besilaikančio žmogaus ženklas, tai tokiu atveju visi stengiasi tokį telefoną įsigyti, o ne dėl to, kad eldamis ir racionaliai ir protingai na, nusipirktų prekę tai, kokia labiausiai jiems reikalinga. Iš tikrųjų, ką rodo pažeidžiamo vartotojo standartas ir elgsenos ekonomikos įžvalgos, kad vartotojų teisė informacija šių problemų nesprendžia. Vartotojui galima suteikti kiek nori informacijos, tačiau vartotojas vis tiek elgsis remiantis visai kitais psichologiniais pagrindais arba dar kitais pagrindais savo savybėmis ar panašiai. Taigi, toliau kalbant, sakiau, bandysiu pakalbėti šiek tiek ir apie ES vartotojų teisės efektyvumą. Ir čia aš noriu kalbėti apie nesąžiningų sąlygų direktyvą ir šiandien jau buvo paminėtas tas terminas mėgančioji gražuolė, kuri ką tik pabudo. Tai iš tikrųjų ir nesąžiningų sąlygų direktyva yra ta mėgančioji gražuolė, kuri pastaraisiais metais labai stipriai buvo pabučiuota ir pabudo, nes per maždaug du dešimtmečius buvo priimta teisingumo teismo sprendimų, apie 35 teisingumo teismo sprendimų, tuo tarpu per pastaruosius 6 metų kiti 35 teismo sprendimai. Taigi, iš tiesų ir per šitą laikotarpį na, priimta tikrai labai reikšmingų sprendimų, pradedant nuo to, kad pavyzdžiui 2009 metais Panon GSM byloje buvo konstatuota teismų pareiga vertinti ex officio sutarties sąlygų nesažiningumą. Pavyzdžiui, 14 metais Kasler byloje buvo pasisakyta dėl pakankamai plataus skaidrumo principo turinio.
Taip pat buvo aiškinta 19 metais, na, kadagi visgi galima nesąžiningas sąlygas pakeisti dispozityviom normom, nors prieš tai buvo aiški Teisingumo teismo filosofija ir aiškinimai, kad negalima pakeisti nesąžiningų sąlygų dispozityviom normom. Na ir pastarųjų metų, ar gal galima sakyti, gal ir plačiau šiek tiek dešimtmečio, ta praktika, ir kuri galutinai dar ir įtvirtinta ir 20 metų sprendime, yra susijusi ir su procesiniam vartotojų teisų garantijom, veiksmingumo principu. Taigi Teisingumo teismas sako, kad tam, kad nacionaliniai teismai galėtų įvykdyti pareigą ex officio įvertinti sutarties sąlygos nesažiningumą, tam turi būti ir visos procesinės prielaidos. Jeigu tokių procesinių prielaidų nėra, vadinasi, na, ta teisė yra neveiksminga. Tokiu būdu per veiksmingumo principą Teisingumo teismas įsiterpia ir į nacionalinę proceso teisę. Ir šiandien įvertinus nemažai priimtų sprendimų, iš tiesų kyla klausimas, kiek teismo įsakymas apskritai yra efektyvi procesinė priemonė vartojimo ginčiams nagrinėti ir spręsti. Ir iš tiesų, tokiu atveju kyla klausimas, nepaneigiant žinoma ES teisės dinamiškumo ypatybės, apie kurią šiandien kalbėta buvo ne kartą, visgi kyla klausimas, ar tikrai vartotojų apsaugos teisės įgyvendimas yra efektyvus, turint kiek reikia laiko tam, kad būtų išaiškinti labai svarbus dalykai, kurie svarbus dalykai tam, kad vartotojas jaustųsi saugiai ir būtų apsaugotas. Dar negana to, jeigu mes pasižiūrėtume į mūsų nacionalinius teismų sprendimus, mes galim pamatyti, kad dar labai vangiai, šiandien irgi beje ta problema buvo keliama, kad vangiai teisinė bendruomenė kelia tam tikrus klausimus bylose, tai šiuo atveju tas pats pasakytina ir apie nesąžiningus sąlygus įsiryti, kad dar tas instrumentas, man taip atrodo, kad vis dar nežinomas daugumai mūsų teisininkų, o taip pat ir dar ir nacionaliniai teismai privengia, mūsų teismai privengia kelti ex officio sąlygos nesąžiningumo klausimą. Panašiai situacija atrodo ir su vartojimo kredito direktyva. Iš tikrųjų, priimta 2008 metais, įsigaliojo, pradėjo būti taikoma 10 metais. Ir čia iš tiesų irgi buvo priimta nemažai Teisingumo teismo sprendimų. Ir čia irgi Teisingumo teismas išaiškino, kad nacionaliniai teismai turi pareigą ex officio nustatyti, ar vartotojui buvo atskleista visa informacija susijusi su vartojimo kreditu. Taip pat nacionaliniai teismai turi pareigą ex officio vertinti, ar vartojimo kredito davėjas įvertino tinkamai vartotojo kreditingumą. Na ir kiti labai svarbūs sprendimai. Bet iš tiesų nacionaliniam kontekste reikia pasakyti, kad visai neseniai aukščiausiasis teismas parengė vartojimo kredito apžvalgą, tačiau rengiant buvo pastebėta, kad tikrai yra labai nedaug aukščiausiojo teismo sprendimų, kuriuos galima būtų apibendrinti. Na ir žemesnės instancijos teismų sprendimų nebuvo tiek, kad būtų galima pakankamai efektyviai apibendrinti tam, kad būtų naudinga ta apžvalga. Ir iš tiesų, ką tai rodo? Tai rodo matyti, kad vartotojai nelabai gina savo teisų, teisininkai galbūt irgi ne visada kelia atitinkamus klausimus, o galbūt teismai irgi ne visada kelia atitinkamus klausimus, vykdydami savo pareigą ex officio išspręsti atitinkamus aspektus. Taigi visą tai iš tiesų norėčiau iš tiesų užduoti tokį retorinį klausimą, ar tikrai ES vartotojų teisės įgyvendinimas yra efektyvus.
Ir tokios išvados labiau diskusinio pobūdžio, labiau provokuojančios, taigi europinė vartotojų apsaugos paradigma, ji iš tiesų kupina iššūkių, besikeičianti ir ieškanti. Ir vartotojų teisė, ES vartotojų teisė į dinamišką, bet įgyvendinime imli didelėms laiko sąnaudoms ir teisės normų turinio atskleidimui ir pirmiausia teisiniai bendruomeniai. Ir tada kyla klausimas, ar iš tiesų jinai yra efektyvi. Ačiū labai. Ačiū, Danguolė, už įdomų pranešimą, bet kita vertus, aš klausydamas į tavęs pagalvoju, jog... Nu, kasgi gali skirti tiek laiko perskaityti toms visokioms sąlygoms, kurios yra surašytos dešimtyse puslapių mažomis raidėmis. Ir ypač, kada mes priprantam, būdami internetinėje erdvėje, tiesiog dėti paukščiukus, nebežinodami, kas ten yra parašyta. Iš tikrųjų, čia matyt, realiai turime daug iššūkių, kaip galvoti, kad nu, tas toks susipažinimas netaptų figos lapeliu, kaip dabar matyt, daugelį atvejų ir yra, nes nu, nežinau, gal čia kažkokių pasiūlymų turi. Bet be diskusijai, ne dabar. Dabar dekanų laikas, dekanas, kuris yra kartu ir šito renginio vienas iš įkvėpėjų, organizatorių ir labai kukliai dekanė pasilikote save savo pranešimą pabaigai. Ne, visai pabaigai, bet vienas iš paskutinių pranešimų. Labai įdomi tema ir labai gražiai suformuluota tema. Europos Sąjungos teisingumo teismas darbo teisės sargyboje. Dekanė, prašau. Dėkui. Ačiū, gerimas Haraldai. Minutėlę pabandau aš pasijungti savo skaidres. Tačiau tikrai dar kart noriu visiems padėkoti už mūsų puikią mano galvą konferenciją. Ir, na, ir to jaus pat mes galėsim ko gero pradėti. Ar matosi dabar? Taip. Gerai, tai pagaliau pavyko. Na, tiesiog labai teisingai pastebėjot, gerimas Haraldai, kad tema suformuluota yra neįprastai. Ir jau pats pavadinimas gali būti mano galva vertinamas kritiškai. Kasgi tai yra tas darbo teisės ir kokiegi yra vis dėlto teisingumo teismo kaip sergėtojo arba sargo rolė. Ar jinai tokia yra priskiriama pagal steigimo sutartis. Na, pradėkime gal nuo pačio darbo teisių dekonstravimo kaip sąvokos, kas tai yra. Visi mes turbūt suprantam, kad tai yra pirmiausia teisės, kurias turi kiekvienas darbuotojas santykyje su darbdaviu. Ir pirmiausia, mes žinome, kad šis santykis kol kas vertinamas, sakau kol kas, nes labai matosi stiprus progresas pačiame žmogaus darbo formavime ir konceptualizavime, kad darbuotojas laikomas silpnesnė šalimi ir dėl to valstybės imasi imperatyviai reguliuoti darbuotojų ir darbdavių tarpusavio santykius ir dėl to mes turime visą eilę teisės normų, kurios tam yra skirtos ir jeigu mes pasižiūrėtumėm tokius dalykus kaip vaikų darbas, darbo laikas, techninė sauga, tai įstatymai pirmieji išleisti dar 18 amžiaus pabaigoje, 19 amžiaus industrializacija ir tie įstatymai ir buvo pirmieji darbo įstatymai, tačiau tik tais vėliau, jau 20 amžiaus, ypač antroji pusė, pasižymė intensyvesnė teisėkūra darbo sutarties reguliavimo srityje. Tačiau ne vien tik tai darbo teisės laikomos darbo teisėmis ir dabar modernioji teisė turi ir žino ir kolektyvinius darbo santykius ir pirmiausia ne vien tik tais profesinės sąjungos ir kolektyvinės sutartys, kurias mes
jau žinome kelis šimtmečius beveik. Taip pat darbo tarybos naujas darbuotojų atstovavimo institutas, Europos darbo tarybos institutai, kurie yra sukurti tarptautinio masto įmonėse ir įvairaus pobūdžio streikų ir protestų, kurias gali daryti darbuotojai įvairiose šalyse formos. Na ir taip pat minėjau asociacijų įsitraukimas į darbuotojų skirų gynimą. Taip pat tampa pakankamai svarbus, nes darbuotojas tarsi eliminuojamas iš pačios problemos, teisinės problemos, o problemą bando spręsti kolektyviniai subjektai. Na ir komandiravimo darbuotojų srityje pakankamai naujas fenomenas, mes matome administracinio bendradarbiavimo ir daugelio gana imperatyvių reguliavimų paremtų hierarchinių teisės normų, kas nėra tradicinė darbo teisė. Buvusios civilinės teisės paradigmos yra keičiamos ir faktiškai uzurpuojamos darbo teisės, būtent laikino įdarbinimo srityje. Tačiau mes galime taip pat ir paminėti tokius dalykus kaip konfidencialios informacijos paslaptis, kur dvi teisės šakos, tiek darbo teisė, tiek civilinė teisė, koliduoja ir konfliktuoja, bandamos rasti kažkokį tai sugyvenimo mechanizmą. Taip pat matome ir tokiose srityse kaip nekonkuravimas. Lygiai teisiškumo įgyvendinimas vienas iš įdomesnių pavyzdžių, nes būtent Europos Sąjunga ir Europos Sąjungos teisingumo teismas buvo tas arkliukas, kuris timptelėjo tiek reguliavimą, tiek ir teismų praktiką, labai ryškiai išreikšdamas ne tik tais pačią lygiai teisiškumo principo idėja, tačiau taip pat ir ją įdomiai struktūruodamas per įvairius mechanizmus, tiek netiesioginė diskriminacija, tiek įrodinėjimo naštos perkelimas ir veiksminga gynyba. Tai yra tie dalykai, kuriuos iš esmės nulėmė aktyvi teismo pozicija, tačiau tai nebuvo darbo teisės iš pat pradžių ir tą mes faktiškai matome per mūsų irgi įstatyminius pokyčius, kada lygiai teisiškumas buvo pirmiausia pradėtas reguliuoti per specialius įstatymus, lygių galimybių įstatymą, moterų vyrų lygių galimybių įstatymą ir visai tik tais neseniai naujajame darbo kodekse gavo apčiuopiamas formas su atitinkama teisių gynyba, kuri kaip tik ir paskatino pačius darbuotojus kreiptis ne į kažkokias tai institucijas, kurias galėtų iš šono, turimini lygių galimybių institucijas ar nevyriausybinės organizacijas padėti spręsti problemas, tačiau ten kreiptis, kur tos problemos turėtų būti sprendimas ir aš turimini darbo ginčių komisijas ir darbo inspekciją. Ir kai kalbam apie darbo teises, tai turbūt retas pagalvoja, o ar galima pripažinti darbo teises teisėjams. Ar kaip tik žinau, kad šiandieną mūsų klausosi ir dalyvauja mūsų konferencijoje daug teisėjų. Ir žinokit, kad vėlgi įdomių mes turime taip pat ir ES Teisingumo Teismo sprendimų. O O'Brien byla 2012 metais yra to aspektu labai įdomi, kada ne viso darbo reguliavimo direktyva ir su to susijęs susitarimas kalbėjo apie tai, jog tam tikras teises nuo diskriminacijos būtent šioje byloje mes suteikėme tik tais darbuotojams, kaip jie suprantami pagal nacionalinę teisę, tai net ir šiuo principu, kuriuome faktiškai pripažįstama diskrecija valstybėms narėms apspręsti, kas yra darbuotojas ir kas gauna šias nediskriminavimo teises, net ir šiuo absoliučiu principu atrodytų teismas suabejoja, pasakydamas, kad vis dėlto vien to, kad teisėjai laikomi vykdančiais teisinės funkcijas, nepakanka atimti šių galimybės naudotis darbuotojų teisėmis. Taigi darbo teisės darosi pakankamai plačiai suvokiamas ir peržengia tikrai nacionalinį suvokimą. Ir mes vėl galime žvelgti, kad tai yra tam tikra minkšta taip pat ir teismų įtaka, kada atskiri dalykai iš Europos Sąjungos Teisingumo Teismo praktikos po truputį stumėsi ir gauna tam tikrą įteisinimą į nacionalinę darbo teisę. Kitas dalykas yra, ar vis dėlto Europos Sąjungos Teisingumo Teismas turi būti laikomas darbo teisių sargų. Ir čia vėl reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad pakankamai nevienareikšmis iš pat pradžių buvo Europos Sąjungos socialinis dėmuo. Jeigu mes žinome, kad visų pirma tai buvo ekonominė sąjunga,
buvo užuomazgų kurti politinę sąjungą ir tik tais vėliau tokia sąjunga, galima sakyti, buvo sukurta. Klausimas visada kilo, taip ir Romos sutartį projektuojant, ar valstybės narės turi perduoti kompetencijas Europos tuo metu ekonominiai bendrijai, reguliuoti socialinę politiką valstybėse narėse, reguliuoti darbo santykius. Ir iš esmės mes matome labai įdomų pokytį ir tikslų bei kompetencijų raidą nuo Romos sutarties iki Mastrichto sutarties ir iki Lisabonos, kada visiškai neturėdama iš pat pradžio atrodytų kompetencijų, išskyrus laisvą darbuotojų judėjimą, Europos bendrija, Europos projektas įgaudavo vis daugiau socialinių aspektų, socialinės sąjungos bruožų ir vienas iš tų lokomotyvų, vienas iš tų, sakykime, iniciatorių socialinės politikos atskirų momentų įtvirtinimo Europos Sąjungos teisinės sistemoje buvo teisingumo teismas. Taip, vėliau lazdelę perėmė politikai ir mes ypač per Mastrichtą ar vėliau per Lisaboną ir Europos Sąjungos pagrindinių teisių chartiją pamatėme, kad Europos Sąjunga pripažįsta savo socialinės sąjungos taip pat statusą. Ir man irgi įdomu buvo šiandien klausyti ir man to Jerukaičio pasvarsimus apie tai, kiekgi socialinė galėtų būti Europa, kiek sumažėjusi yra ekonominės sąjungos dedamoji mūsų europiniame projekte. Ir noriu atkreipti jūsų dėmesį į du dalykus. Pirmas, Lisabonos reformų sutartis, būtent sutarties dėl Europos Sąjungos trečiajame straipsnė trečioje dalyje įtvirtintas socialinės rinkos ekonomikos principas, jisai turėtų turbūt kažką tai reikšti. Ir kitas dalykas, Europos Sąjungos pagrindinių teisų chartijos pakilėjimas iki pirminės teisės sutarčių teisės suteikia taip pat solidarumo skirsniui šioje chartijoje tam tikrai ypatingą reikšmę. Taigi klausimas šiandieną vėlgi gali būti keliamas dvejopas. Tai yra, ar Europos Sąjungos teisingumo teismas yra lokomotyvas, kuris traukia socialinę dimensiją į priekį, ar vis dėlto jisai atsilieka nuo politikų, ar reaguoja kaip tam tikras konservatyvus, sakykime, stabdys arba balansas, sustabdantis, pristabdantis tam tikrą labai staigų judėjimą, kurį sukuria politiniai pokyčiai ir teisėkūros iniciatyvos, o gal tai yra tiesiog fragmentiškas atskirų, sakykime, nesusipratimų arba problemų sprendėjas. Na ir jeigu jau taip reikėtų, vis dėlto, kaip gerbiamas moderatorius ir sakė, padaryti rimtesnį mano pranešimą arba labiau biurokratinį, tai ko gero jis turėtų skambėti taip, Europos Sąjungos teisingumo teismo vaidmuo, taikant nacionalinę teisę Europos Sąjungos priimtus teisės aktus darbo teisės srityje. Ir apie tai aš pirmiausia norėčiau pakalbėti, ir kadangi laiko nėra daug, aš pabandžiau konceptualizuoti ir abstrahuoti šiek tiek tą praktiką, kuri yra labai gausi ir kurią visą įvertinti yra labai sudėtinga, tačiau aš pasidalinsiu galbūt keliomis savo įžvalgomis, kurios man yra kilusios. Na, mes žinome, kokią teisingumo teismas padarė įtaką visai Europos Sąjungos teisiniai sistemai. Tačiau, ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad labai nemažai šių bylų kaip tik buvo susijusia su darbo teisių įgyvendinimu. Taigi, tam tikrus mūsų teisinės sistemos, Europos Sąjungos teisinės sistemos unikalius bruožus mes realiai įgyjome tik tais tada, kada turėjome spręsti su darbuotojų teisėmis susijusias teisinės problemas bylas. Taigi, Defrenė byla, dvi bylos netgi buvo tiesioginis, horizontalus Europos Sąjungos teisės veikimas. Frankovič byla, valstybės atsakomybė už neperkeltą direktyvą. Bosman byla man patinka, kodėl? Dėl tam tikrų principų, naujų normų, kurios įtvirtina galimybę vertinti privačių subjektų sukurtas taisyklės kaip ribojančias rinkos laisvę. Na ir tokia viena irgi įdomesnė sprendimas, kai juk devečiai
byla neperkeltos direktyvos veikimas horizontaliame santykėje, kas atrodytų iš principo neįmanoma. Teismas padaro tarsi ir įmanomo, su atskirom, aišku, sąlygomis ir išimtimis. Čia tik keletas bylų, kurios iš esmės yra chrestomatinės ir dėl ko mes esame taip pat dėkingi darbo teisėjai. Na, visai neseniai teko man vartyti vieną tokią disertaciją, būtent Konstantinas Palomarkakis Bristolio universitete gynėsi disertaciją dėl darbo teisės judifikacijos, jeigu galima taip pasakyti, pagal Europos Sąjungos teisingumo teismo praktiką. Man patiko keletas jo minčių, kurias jisai padarė įvertindamas labai daug teisingumo teismo sprendimų būtent darbo bylose arba su darbo teise susijusiose bylose. Na, vieną tik tai jisai padarė tokį apibendrinimą pagal santykį su gerovės tikslais. Na, kas yra ta gerovės tikslai pagal jį, tai vėlgi galbūt mes nelabai tą gerovės terminą vartojame, nekalbu apie laikotarpį nuo prezidento Gitano Nausėdos išrinkimo, kada būtent gerovė pasidarė tam tikrų viešo diskurso dominantė. Kiek gerovę autorius suvokia kaip socialinės integracijos, socialinio teisingumo arba socialinės dimensijos sinonimą. Taigi, įvertinęs 7 metų teisingumo teismo sprendimus, jisai juos pabandė suklasifikuoti ir pasisakė, kad faktiškai už gerovę, už socialinį teisingumą, išversiu į kitą kalbą, už darbuotojų teises proaktyviai. Teisingumo teismas pasisakė 58 bylose 114, kas yra faktiškai, jeigu jūs matote, daugiau negu pusė iš principo bylų, tuo tarpu, kada jis labiau vertino ekonominius motyvus, labiau atstovavo darbdavio, pasikliovė darbdavio pateiktais argumentais ir buvo ne tiek socialiai nusiteikęs. Teisingumo teismas 28 bylose 114 ir sunku apsispręsti, arba buvo tam tikri ir tie elementai 32 bylose 114. Tai iš tikrųjų reiškia, kad teismas bent jau iš statistikos žiūrint yra pakankamai aktyvus socialiai gindamas individo teise santykiuose su darbdaviu. Tačiau kitas dalykas, kurį taip pat gerimas Palomarkakis iškėlė, tai yra būtent Europos Teisingumo Teismo praktikos skirimą į du etapus. Laval bylos, kaip jau šiandien buvo kalbėta, ne kartą, kurioje mes turime tokią gana stiprų susidūrimą ir konfliktą tarp iš vienos pusės Europos Sąjungos vidaus rinkos laisvių, iš kitos pusės pagrindinių teisių, kaip jos yra suprantamos tiek nacionalinėse konstitucijose, tiek tarptautinės darbo organizacijos konvencijose. Taigi tas kvartetas, Viking Line, Laval bylos ir kitos bylos, jos iš esmės yra vertinamos kaip tam tikras susidūrimas gana stiprus tarp šių dviejų konkuruojančių, galbūt iš vienos pusės žiūrint, vertybių. Ir mes galime ir taip pat žiūrėti, kad po Laval bylų teisingumo teismas bandė kažkiek tai modifikuoti savo praktiką, tačiau vėlgi teisingai sutinku su Irmantu Jarukaičiu, kad tai nėra padaryta vienareikšmiškai, kaip pripažinta, kad yra kažkokios tai klaidos arba atsisukimas nuo šio sprendimo, tačiau tai yra daugiau bandymas įnešti gal daugiau spalvų į pačią visą problematiką. Na ir daugiau nesiplėsdamas, labai vis dėlto manyčiau, kad yra svarbu išvelgti tam tikrą teisinių sistemų persidengimo arba santykio kontekstą. Mes kalbėjome, gerbiamas Jarašiūnas kalbėjo apie konstitucinių nacionalinių teismų ir Europos Sąjungos teismo santykį, kuris galėtų ar turėtų būti paremtas dialogu ir kooperacija. Mano klausimas keliamas yra kitas. Ar Europos Sąjungos teisingumo teismas kaip teisminė institucija, aiškinanti pagrindinės žmogaus teises, taip pat turėtų žiūrėti, ką daro kitos organizacijos, kurios taip pat aiškina tarptautiniuose dokumentuose įtvirtintas socialinės ir darbo teises.
Vėlgi, kalbu ne apie konstitucinės santvarką, ne apie konstitucinės nacionalinės paradigmas, kalbu apie tarptautinius teisės aktus ir būtent štai ką mes turime, tarptautinės darbo organizacijos konvencijas ir rekomendacijas. Asociacijų laisvės komitetas, ekspertų komitetas konvencijų taikymo priežiūrai. Tai yra ekspertinės institucijos, turinčios pabrėžių tarptautinių sutarčių pagrindų įgytą kompetenciją aiškinti socialinių teisių turinį. Europos taryba, Europos žmogaus teisių laisvės apsaugos konvencija, Europos žmogaus teisių teismas, teisminė institucija, interpretuojantį kai kurias teises, kurios gali būti priskirtinos darbo teisėmis Europos tarybos rėmose. Na ir pagrindinis šiuo atveju aktas Europos socialinė chartija su labai plačiu teisių sąrašu, labai įspūdinga ir imli labai apimčiai socialinių teisių komiteto praktika, kuri iš esmės yra labai socialiai atsakinga, ar norėčiau pasakyti, kad galbūt išdalies kartais ir vieną kryptį. Ir reikėtų pasakyti, kad ES Teisingumo teismas ne per daugiausia žvalgosi į kitų institucijų sukurtų organų aiškinimą, interpretaciją, sakykime, gal su tarptautinės darbo organizacijomis, konvencijomis, jisai mėgsta jomis pasiremti, tačiau turiniui, kurį suteikia ekspertų komitetai, jisai netikė tokios didelės reikšmės. Europos tarybos dokumentai vėlgi diferencijuotai, mes žinome tą sudėtingą ir tamprų santykį tarp ES ir Europos žmogaus teisų ir laisvės apsaugos konvencijos. Šioje vietoje aš galbūt nenoriu būti labai griežtas, nes tai yra šiek tiek nėra mano tema, bet santykis pats savaime tarsi ir suponuoja tam tikrą abipusės pagarbos ir dialogo elementą, tačiau atvirai pasakysiu, socialinių teisių komiteto praktika ES Teisingumo teismo visiškai neįkvėpia. Ir šioje vietoje mes kaip tik ir matome tam tikrą, galbūt, sakykime, teisingumo teismo savarankiškumą, tam tikrą, galbūt net ir šaltumą, gana intervenciniam socialinių teisių komiteto išvadomis. Ar ES turite preferencijų kažkokių, tai vėlgi čia mūsų pasvarstymų yra, kas mūsų galva yra pirmiau, kas mūsų galva yra aukščiau. Ir šioje vietoje tiek ir gerbiamas teisėjas Jurukaitis bandė sakyti, kad socialinė sąjunga ir ekonominė sąjunga yra toje pačioje hierarchijoje esančios vertybės, tačiau ko gero tai reikalauja didesnio dėmesio ir ne vienareikšmio atsakymo. Ir žmogaus teisių paradigma, apie kurią mes taip pat mėgstame pakalbėti, ar jinai yra kaip konkuruojanti lygiai vertė vertybė, ar jinai yra kaip išimtis iš bendrosios ekonominės politikos, tai yra klausimas, kuris ko gero kuris kiekvienais metais gali būti atsakomas, atsižvelgiant į pasikeičiančius niuansus teisingumo teismo praktikoje. Tačiau mano tema labiau yra susijusi su socialinėmis preferencijomis. Ir aš noriu pasakyti, kad kur matau teisingumo teismą pakankamai aktyvų, proaktyvų darbuotojo teisių gynimo prasme, tai yra sauga darbe, darbo laikas, poilsio laikas, pažeidžiamų darbuotojų grupių apsauga, prekariato santykiuose esančių darbuotojų apsauga. Tai yra tie elementai, kur mes matome, darbo teisės elementai, kur mes matome, kad teismas iš principo linkęs yra padėti interpretuoti teisės aktus darbuotojų palankę apsaugos prasme. Ypač tai būdinga taip pat ir nediskriminavimui, kuris iš esmės buvo visada teisingumo teismo arkliukas. Jis jį realiai Europos Sąjungoje pagimdė ir dėsningai privedė prie to, kad jis tam tikrą prasme vystytųsi toliau ir būtų randami tam tikri balansai tarp per daug galbūt aktyvios politikų kišimosi ir realumo, kuris yra ekonominiuose santykiuose,
tačiau gana gerai teismas sugeba balansuoti šiuos skirtingus interesus. Na ir pavyzdžiui, socialinis dempingas, mano čia paminėtas, kaip socialinė preferencija, ko gero taip, ir tas man šiek tiek irgi kelia tam tikrų minčių dėl to, jog kartais turi tokį įspūdį, kad kada kalba eina apie rytų Europoje esančių valstybių narių ir vakarų Europoje esančių valstybių nuomonių įsiskyrimus, tai socialinio dempingo klausimas yra labai jautrus ir šioje vietoje teismas, na, kažkaip tai kartais ir tą socialinę politiką užaštrina, bandydamas ekonominius santykius ir ekonominės paradigmas šiek tiek adaptuoti, pakeisti ir tokiu būdu žvelgti į šitą naują reiškinį socialinį dempingą iš naujos pozicijos, bandydamas vėlgi galbūt ir kartais balansuoti šiuos skirtingus naujų ir vakarų Europos valstybių narių interesus. Na ir man vėlgi paskutinį dalyką pasakysiu, kad bent jau mano minėta teisėjų byla sukuria tokį įspūdį, kad Teisingumo teismas nenori atiduoti darbuotojo sąvokos vieni kaip sąvokos, kad tik tais nacionalinė teisė galėtų ją aiškinti, netgi tada, kada direktyva taip sako, galvodamas, kad vis dėlto mes galime eiti link tam tikro vieningos darbuotojo sąvokos visoje Europos Sąjungoje ir tokiu būdu kurti pagrindus bendram europiniam standartui darbuotojo apsaugos srityje. Na ir išvados trumpai, tai yra svarbus, tačiau autonomiškas socialinės politikos ir teisėkūros dalyvis, tiek kiek tai daro teisminė valdžia. Manau, kad teisingumo teismo praktika įtvirtinant darbo teises yra labiau konsoliduojanti šiuo metu, koreguojanti nei dinamiškai ir kintanti. Kodėl? Dėl to, kad yra pasikeitęs politinė aplinka. Politinė aplinka pakankamai aktyviai užsiema socialinę darbotvarkę. Tai kalba ne vien tik tais atskirų lyderių iniciatyvos, tačiau pačios komisijos iniciatyvos ir programiniai dokumentai. Ir iki šio laiko socialinės sąjungos tikslas buvo pakankamai ryškiai matomas ir nuolat pabrėžiamas. Paskutinis pasiūlymas iš Europos komisijos dėl minimalaus darbo užmokesčio. Tai yra dėsninga ir labai svarbi iniciatyva šioje srityje. Na, ar yra pagrindo socialiniam optimizmui teisingumo teismo praktikoje, ar pasikeis balansas iš labiau proekonominio požiūrio į visuomeninius reiškinius link labiau socialinio? Na, žinokit, nesu aš tiek tikras dėl to, kad pastebėjau, jog teismas nemėgsta staigių judesių. Netgi sutarties dėl Europos Sąjungos veikimo trečio straipsnio, kuris įtvirtino naują socialinės rinkos ekonomikos principą, jisai nevertina taip rimtai ir nedaro jo kaip stipraus pagrindo keisti galiojančias paradigmas. Daug didesnė reikšmė galėtų būti suteikiama Europos Sąjungos pagrindinių teisių chartijai per jos pakilėjimą iki pirminės teisės ir sutarčių, ir mes matome tam tikrą optimizmą tiek generalinių advokatų išvadose, tiek ir akademinėme pasaulyje. Tačiau man patiko vienas klausimas, kurį kolega vėlgi yra uždavęs, o kokiojegi eilutėje, kokioje lentynoje Europos Sąjungos teismo sukurtoje hierarchijoje yra socialinės teisės. Ir šitas klausimas, ko gero, yra labai įdomus ir gali būti turėjau diskutuojamas. Ačiū labai uždėmesi ir lauksiu jūsų klausimų. Ačiū labai, dekanė. Įdomus pranešimas, galim tikrai ilgai klausytis, įdomi labai kalbate. Bet atėjo laikas paskutiniai mūsų pranešimui. O paskutinysis mūsų pranešimas yra parengtas ir tuoj pat bus pristatytas mūsų mielos kolegės daktarės Deimilės Prapiestytės, kuri kaip tik turi labai didelę patirtį darbo Europos Sąjungos teisingumo teisme. Deimilė turbūt nemažiau kaip dešimtmetį esi praleidusi dirbdama glaudžiai su Lietuvos teisėjais Europos Sąjungos teisingumo teisme. Iš tikrųjų, daugelį bylų,
kurias čia mes girdėjome pristatomas, esi matyt čiupinėjusi ar prisidėjusi prie jų parengimų. Tai prašom, pasidalink įspūdžiais, papasakok, ką galvoji apie šios dienos situaciją, ypač apie aktualias tendencijas sanitarinės krizės metu. Tai laba diena, arba jau galbūt tiksliau būtų sakyti labas vakaras, ir kaip gerbiamas profesorius Vadapalas sakė, dėja, negalim nekalbėti apie tai, kas šiuo metu yra tikrai aktualu ir kas paskatino kalbėti apie AQI Communautaire raidą ir aktualias tendencijas ir tikrinti, ar iš tikrųjų tas ES teisynas nesikeitė, tai nuolat pasigirstančios nuomonės viešoje erdvėje, žiniasklaidoje, ir sakoma, kad ES nesima veiksmų, nieko nedaro, tai tiesiog norėjusi patikrinti, ar jinai tikrai nieko nedaro ir konkrečiai, ar yra imamasi kažkokių teisinių priemonių. Tai visų pirma, prieš pradedant kalbėti apie tą visą raidą ir kas ten vyko, tai galbūt reikėtų apsibrėžti tą laiko atžvilgių punktą, nuo kada turim kalbėti apie tą jau raidą, kada viskas prasideda. Tai aišku, pirmieji ES veiksmai susiję su visa šitos sanitarinės krizės pradžia buvo jau sausio pabaigoje ir pirmieji atvejai nustatyti Prancūzijoje šio viruso, ir buvo pasinaudota ES civilinės saugos mechanizmu ir buvo pradėti ES piliečiai repatrijuoti į ES į savo valstybės nares. Ir įdomu tai, kad ieškant jau tų konkrečių teisinių dokumentų ir teisės aktų, tai gali matyti, kad realiai pirmais dokumentais arba teisinio pobūdžio dokumentais jau buvo imtasi priemonių tai kovo 13. Konkrečiai tai buvo tie netipinio pobūdžio dokumentai, komisijos komunikatas skirtas kitom institucijom, ir siekiama imtis veiksmų, kad būtų suderintas ekonominis atsakas į visą šios pandemijos pradžią ir visą šitos sanitarinės krizės, tą visą protrūkį. Galiausiai į kovo 16 dieną Europos komisija irgi priima komunikatą, komunikuoja kitom ES institucijom, ir šiuo atveju jau sprendžiamas klausimas dėl laikinų nebūtinų kelionių į ES apribojimą. Čia jau atsiranda sąvoka visuomenės sveikatos krizė, ir galbūt tai būtų ir tiksliau kalbėti ir sakyti, kad tai visuomenės sveikatos krizė, ir šioje rekomendacijoje jau rekomenduojama imtis veiksmų ir priimti suderintus sprendimus. Ir galiausiai dar vienas netipinio pobūdžio dokumentas, kaip galima sakyti, tai kovo 16 komisijos gairės ir imamasi priemonių kontroliuojant ES sienas. Tai kaip jau ir šiandien keletas pranešėjų minėjo, kad tikrai buvo sunku patikėti, kad visos numatytos ES teisinė laisvės ir teisės taip susidarius specialiom išskirtiniam aplinkybėm bus ribojamos. Taigi, iš kitos pusės galima visą tą teisino raidą tirti pagal institucijas, kurios dalyvauja toje teisėkuros procedūroje. Tai aišku, visų pirma, Europos parlamentas, Europos Sąjungos taryba, ir negalima neminėti komisijos, kuri turi iniciatyvos teisę. Ir tai, kaip jau kelis kartus sakiau, tai ir teisės aktai, ir teisiniai dokumentai. Kalbant apie teisės aktus, visada įdomu yra ta skaitinė išraiška. Tai bent jau kol kas už šitą visą laikotarpį nei viena iš ES institucijų nepateikia kol kas jokių statistikų, kiek buvo priimta konkrečių ES teisės aktų. Bet patyrinėjus apytiksliai galima nustatyti, kad buvo priimta apie 28 reglamentai. Čia jums pateikiu keletą pavadinimų, tiesiog matytųsi, tai vienas iš tų, tai buvo reglamentas dėl žmonėms skirtų vaistų, kuriuos yra genetiškai modifikuotų organizmų arba kurie iš jų sudaryti ir kurie skirti koronavirusos ligos gydymui ir profilaktikai. Buvo priimta apie 62 įgyvendinimo reglamentai, taip pat 11 deleguotojų reglamentų. Direktyvos buvo priimtos 3 apytiksliai ir aišku, daugiausia turbūt priimama sprendimų, įgyvendinimo sprendimų, kitų neteisėkuros procedūra priimtų teisės aktų ir taip pat komunikatų, gairių ir panašiai. Aišku, visą tą teisyną ir kas joje vyko galima analizuoti pagal institucijas priėmusias. Tai pagrindiniai veikėjai buvo, aišku, Europos parlamentas, vadovų taryba, Sąjungos taryba, Europos Sąjungos taryba, komisija ir Centrinis bankas. Ir, aišku, jau
pakalbėjus daugiau mažiau apie tuos apytikslius skaičius, įdomu, kokiose sritise ES ėmėsi veiksmų. Tai kaip matyti iš visų pačių ES institucijų pateikiamos informacijos, tai iš esmės beveik visose sritise, galbūt neišskirta tik tai aplinkosaugos sritis, nors skaitant įvairias programas, kaip bus vystoma tolimesnė prekyba ES, kokios numatomos programos, tai visa ta prekyba yra remiamasi tuo nauju žaliuoju ES kursu, apie kurį jau irgi šiandien buvo kalbėta. Taigi, prieš pereinant prie atskirų veiklos sričių, kas buvo daryta ir kas vyko ir kaip keitėsi Akiko Minoter, tai visų pirma, reikia kalbėti apie ekonominės priemonės. Ir apie jas jau nemažai kalbėjo ir profesorius Vadapala šiandien, tai tiesiog nesikartojant, šios priemonės ekonomikos buvo taikomos visose veiklos sritise ir, aišku, pirmiausia, tai susiję su ekonomikos gaivinimu. Buvo nustatytos laikinos valstybės pagalbos taisyklės tam, kad vyriausybės galėtų padėti sunkumus patiriančiam sektoriam ir įmonėm. Aišku, buvo pradėta taikyti išvengimo sąlygą, kas reiškia, kad valstybės narės gali nesilaikyti griežtų įsipareigojimų, biudžetinių įsipareigojimų, kurios numato ES fiskalinė visa sistema, ir pateikiamos valstybėms narėms ekonominės gairės. Taip pat jau profesorius minėjo apie Lietuvos valstybės pagalbos schemas, kurios buvo patvirtintos, tai jeigu šiek tiek leisiu savo pateikti keletą pavyzdžių tų pagalbos schemų, kokiose sritise Lietuvos valstybė sulaukė patvirtinimo dėl pagalbos, tai iš paskutiniųjų trijų, tai buvo schema kailių verslo sektoriuje, tai buvo veikiančių paukštienos gamybos ir perdirimo sektoriuje ir transporto ir kelionių organizavimo srityje. Čia matote dokumentai, kurie buvo priimti, tai didžioji dauguma jų buvo sprendimai dėl įvairių finansinių priemonių taikymo ir skirimo. Visas ekonominės priemonės galima kalbėti ir tai visa finansinė parama ir, kaip minėjau, visose ES veiklos sritise galima sakyti. Ir konkrečiai pereinant jau prie tų konkrečių veiklos sričių, tai aišku, visiems daugiausiai kyla klausimų apie visuomenės sveikatą, tai galbūt čia ir būtų atsakymas, kodėl nebuvo sulaukti ir nebuvo pastebėti tie veiksmai, kurių imasi ES, dėl to, kad nereikia pamiršti, kad jeigu kalbam apie sveikatos apsaugą, tai ES turi pasidalyjamąją arba papildomąją kompetenciją su valstybėmis narėmis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad valstybės narės veikia, ES joms padeda ir taigi kokių veiksmų imasi ES šioje srityje. Tai visų pirma yra vakcinos ir visa strategija susijusi su vakcinomis. Konkrečiai yra siekiama užtikrinti gamybą ES, yra teikiama parama valstybėms narėms, yra įvairios reglamentavimo sistemos, kaip tai turėtų vykti. Aišku, įdomu yra tai, kaip bus vertinama šiandieninė pasirodžius Lietuvos žiniasklaidoje informacija, kad Vengrija atsigabeno iš Rusijos vakciną ir ketina ją tirti. Ir klausima, ar tiesiog bus duotos licenzijos ir bus pradėti žmonės vakcinuoti, ar bus laukiama ES sprendimo. Ir tai šiek tiek, manau, įpils žibalo į visą ugnį jau ir dabar, kur yra užsitraukusi dėmesio Vengrijai iki šiol. Ir tęsant toliau apie tą visuomenę sveikatą, tai reikia kalbėti apie gydymą ir buvo registruotas pirmasis vaistas ES skirtas gydymui nuo šio viruso. Aišku, kalbama apie būtiniausių prekių medikų komandoms ir pacientų vežimą ir visus susijusius su sveikata produktus. ES skiria nemažą finansavimą ir papildomą paramą visiems tiem medicinos produktų įsigijimui. Yra numatytos specialios programos sveikatos priežiūros specialistų intensyvios terapijos įgūdžių ugdymui. Ir aišku, yra išskiriama irgi taip pat ES institucijų prie visuomenės sveikato, irgi kaip aspektas, kad yra nacionalinių kontaktų atsekimo programėlių susiejimas ir yra minimos Vokietija, Airija, Italija. Ir tikimasi, kad ir kitos valstybės narės jungsis prie šitų programėlių ir visuomenė dalyvaus instaliuojant šitas programėlės į savo
telefonus ar kitas priemonės. Taip pat, jeigu kalbam apie visuomenės sveikatą, reikia paminėti, kad ES skiria paramą ir įvairių gydymo metodų, diagnostikos priemonių ir vakcinų moksliniams tyrimams. Tai žodžiu, dalyvauja ir visoji pasauliniai sistemai, kuri yra skirta prieigai prie vakcinos. Ir yra netgi speciali jau minėta ta Europos vakcinų strategija. Ir kas vyksta šiomis dienomis, tai kaip jau buvo nekarta minėta ir Lietuvos žiniasklaidoje, gerbiamas Pranckevičius, Europos komisijos atstovybės vadovas Lietuvoje, minėjo, kad komisija žengia pirmus žingsnius ir pradedama kurti Europos sveikatos sąjungą, ką tai reiškia, kad bus stengiamasi stiprinti visą sveikatos saugumo sistemą ir taip pat stiprinamos specialių ES agentūrų funkcijų, ligų prevencijos ir kontrolės centro ir vaisto agentūros funkcijos, taip pat brėžiamos medicinos srities gairės ir jas teikia specialios ekspertų ir tyrėjų grupės. Atsižvelgiant į tai, kaip minėjau, apie tą jau kompetencijos ES apimtį, nieko keisto, kad nėra tų daug teisės aktų ir teisinių dokumentų, tai vienas iš šių reglamentas, kaip jau minėjau, dėl vaistų. Ir pereinant prie kitų sričių, tai paminėtina teisingumas, laisvė ir saugumas. Įdomu yra tai, kad ES institucijos į šią sritį įtraukia ir kalba aspektus susijusius ir su laisvų darbuotojų judėjimu, bet aišku, pirmiausia, reikėtų pradėti nuo sienų valdymo priemonių, taip pat jau tų minėtų laikinų, nebūtinų kelionių į ES apribojimą. Ir galiausiai skatinimas imtis priemonių tam laisvo judėjimo ribojimui ir svarbiausia, kad būtų informacijos teikiamos visoje ES, visoje ES lygmenių suderinamumas. Tai yra, kad valstybės narės keistųsi tą visą reikalingą ir būtiną informaciją. Ir rekomendacija tai dėl to būtent suderinto požiūrio laisvo judėjimo apribojimą reaguojant į pandemiją. Taip pat imtasi veiksmų ir užimtumo ir socialinės politikos srityje, tai dažniausiai yra modifikuojami, keičiami anksčiau priimti teisės aktai susiję su šia veiklos sritimi ES. Ir visi tie teisės aktai keičiami siekiant juos suderint ir suteikiant tas visas teisinės reikalingas priemonės, kad būtų galima spręsti iškilusią krizę ir užtikrinti visiems tinkama apsauga, taip pat mokesčių srityje, tai kalba apie importo muitai ir PVM'as atleidimas nuo jų, kai kalbam apie importuojamas prekes, taip pat sprendimas, kuriuo keičiama direktyva, kiek jinai susijusi su tam tikromis pridėtinės vertės mokesčio prievolėmis, kurios yra taikomus paslaugų teikimui ir nuotoliniai priekybai prekėmis, yra išskiriama, kad buvo priimti teisės aktai susiję su žmogaus teisėmis, tai komunikatai dėl aktualių ES prieglobščio ir grąžinimo procedūrų nuostatų, taip pat prie šitos srities priskiriama ir tie jau minėti laikini ribojimai nebūtinų kelionių. Čia reikėtų paminėti ir apie dokumentus ir teisės aktus, kurie buvo priimti ir kurie yra susiję su ES piliečių iniciatyvos teisė, kur yra keičiami teisės aktai, reglamentuojantis visą tą būtiną parašų rinkimą, kai piliečiai nori inicijuoti vieno ar kito teisės akto priėmimo, skatina, kreipdamiesi Europos komisiją, atsižvelgti į būtinybę reglamentuoti vieną ar kitą sritį. Ir apie vartotojus, tai irgi šioje srityje buvo priimami teisės aktai, tai aišku, visų pirma, buvo priimta rekomendacija susijusi dėl čekių ir kompensacijomis už kelionių paslaugų paketus, taip pat komisijos reglamentas, kas susiję su nuostatomis dėl ekologiškų produktų gamybos kontrolės ir jos leidžia nukrypti nuo tų visų anksčiau nustatytų taisyklių. Ir galiausiai žemės ūkyje daug numatyta tų jau minėtų ekonominių priemonių, finansinių priemonių, kaip remti. Įdomios sritis, reglamentas vienas specialiai skirtas susijęs su vynininkyste ir galimybę sodinti vynmedžius ir pritaikymo tų visų sąlygų dėl šių augalų sodinimo ir dar vienas dokumentas dėl pagalbos paraiškų mokėjimo ir galutinės pateikimo dienos keitimo ir atkreipiu dėmesį, kad tai tiesiog
pasirinktos atskiros kritis, kurios galbūt pasirodė įdomesnis. Tas šitas teisės aktų sąrašas tikrai nėra baigtinis ir jis yra tikrai didelis ir platus. Jau vien kaip minėjau, atsižvelgiant į tai, kad Europos Sąjungoje yra daug tų netipinių teisės aktų ir teisinių dokumentų. Ir galiausiai, manau, kad yra tiesiog negalima nekalbėti apie Europos Sąjungos teisingumo teismą, atsižvelgiant į tai, kad jisai Europos Sąjungos istorijoje visą laiką, galima sakyti, yra lyginamas su tuo iniciatoriumi, kuris paskatino Europos Sąjungos institucijas priimti reikiamus teisės aktus sritise, kurios nebuvo dar iki šios sureglamentuotos arba galbūt naujose aktualiose sritise. Ir patikrinus, kas vyksta teisingumo teisme, tai galima jau rasti pirmąją bylą. Tai yra Tribunale di Milano prašymas teisingumo teismui priimti prejudicinį sprendimą. Jis gautas rugsėjo pabaigoje, taip jau galima matyti, kad pradžia yra. Ir konkrečiai Italija priėmė dekretą įstatymą, kaip nurodoma, dėl nacionalinės sveikatos tarnybos stiprinimo ir ekonominės pagalbos šeimoms, darbuotojams ir įmonėms priemonių susijusių su visa pandemija taikymų ir visomis taisyklėmis, ir yra numatyta šeimos kortelė, kuri yra siejama su prašytojo pilietybe. Ir Italijos teismas teiraujasi ir klausia, prašydamas išaiškinti įvairias direktyvas susijusios su trečiųjų šalių piliečiais ir įvairiomis gyvenimo sritimis šių trečiųjų šalių piliečių Europos Sąjungoje. Taigi, galima sakyti, pirmą kregždę Europos Sąjungos teisingumo teisme susijusi, ir jeigu kalbam apie bendrąjį teismą, tai ten taip pat jau yra pirmųjų bylų, kurios pradėtos nagrinėti ir yra tiesiogiai susijusios su šiandieninė visa krize. Ir konkrečiai kalbam apie tas jau minėtas lanksčias valstybės pagalbos taisyklės, kurias leido taikyti Europos Sąjunga valstybėms narėms. Ir konkrečiai yra byla Rainer prieš komisiją, ieškinys gautas birželio 5 ir klausimas ginčiamas komisijos sprendimas, kuriuo buvo nuspręsta dėl valstybės pagalbos tik Europos Sąjungos oro linijoms, kuriuoms Švedija išdavė veiklos licencijas. Atkreiptinas dėmesys, kad yra dar 5 ieškiniai susijęs, taip pat Rainero, susijęs su kitomis valstybėmis narėmis. Ir galiausiai įdomu yra tai, kad su terminu korona teisingumo teismas susitiko ne pirmą kartą. Pasirodys, su šituo terminu jau buvo susitikęs 2005-aisiais. Tik aišku, geroji pusė to, kad jinai visiškai šitas terminas nebuvo susijęs su šiandieninė krize, o buvo susijęs su erdvinio prekės ženklų registravimu ir konkrečiai su meksikietiško alaus importavimu į Europos Sąjungą. Taigi, manau, kad visa šita greita ir trumpa apžvalga tikrai leidžia manyti, kad mes dar ne kartą susitiksim ir kalbėsim apie Europos Sąjungos teisę ir analizuosim kitą kartą jau, kaip sekėsi taikyti ir aiškinti tai, kas buvo priimta šios specifinės krizės metu. Todėl dar kartą dėkuoju už dėmesį ir jeigu bus klausimų, stengsiuosi atsakyti. Ačiū labai, Dėmė. Aš tiesą sakant, nesusiekiau laiko, nors kaip moderatorius privalėjau kontroliuoti. Taip, bet aš jaučiu, kad labai preciziškai. Labai. Aš stengiausi trumpai, kiek įmanoma. Laikėsi tau suteikto laiko. Buvo patirtis labai gera, vokiška tvarka ir prancūziška emocija. Iš tikrųjų, mes nuo grafiko atsiliekame tik 1 valandą. Nu, 1 valanda ir 20 minučių, tai visiškai neblogai. 16:10 turėjo prasidėti paskutinė klausimų ir diskusijų sesija. Nu, prasideda šiek tiek vėliau, bet iš tikrųjų padarytas didelis darbas. Kol klausiausi jūsų puikių pranešimų, suskaičiavau, kad šiandieną išklausime 4 sveikinimo kalbų, kurios kai kurios buvo panašius į pranešimus, bent jau tam tikros turiningos informacijos tikrai galėjome iš ten gauti. 14 pranešimų. 3 diskusijos jau yra įvykusios. Liko 1 diskusija. Paskutinės mūsų konferencijos 20 minučių trukmės
diskusijos dar mūsų laukia. Kadangi mes žinot, kaip girdėjau profesorių Nekrošių sakant, nu vis tiek kažko vokiško savo kraujį turim. Ir grafiko paprastai, nu, ne visai laikydamiesi, bent jau elgiamės taip, kad mažiau negu 20 minučių pas mus negali viskas vykti. Jeigu nurodyta 20, tai 20 minučių ir turim padiskutuoti. Taip kad klausimai, aš Facebook'e tų klausimų kaip ir nemačiau. Jeigu jie atsiras, tai bus proga juos atsakyti, bet galbūt yra, kas, va, Vigita sufleruoja, kad klausimų nėra, bet galbūt iš čia dalyvaujančiųjų kas nors norėtų klausti pranešėjų. Prodekane, aš manau, kad nekankinkim žmonių, 17 valandų 30 minučių, leiskit vakarot, fairabend daryt. Aš manau, kad mes labai puikiai jaučiamės, būdami bendraminčių būry, ir nepaisant to, kad diskutuojame ilgai, bet aš įsivaizduoju, kad kiekviena minutė iš tų diskusijų mums teikia didžiulį malonumą. Iš tikrųjų, žinot, aš aišku nesu nei didelis vartotojų teisių apsaugos specialistas, nei darbo teisės specialistas, nei socialinės teisės specialistas, bet iš tikrųjų aš, nu, mėgstu tokias galbūt platesnio pobūdžio prieigas. Žinot, aš žiūriu į Europos Sąjungą labai racionaliai. Aš galvoju, kad tai organizacija, kuri yra mums davusi, sąjunga, kuri mums yra davusi labai gerus, skirtingai nuo tos sąjungos, kurioje mes 50 metų prievartą buvom uždaryti. Bet bėdų yra, kaip matom. Yra daug bėdų, yra apie ką diskutuoti, yra, kaip mėgstama sakyti, visokiausių tektoninių lūžių, kurie drebina šitą sąjungą. Ir ne vienoj mokslinėj publikacijoje suskaitęs, kad visa tai be kita ko susiję ir su tuo, kad vis dėlto Europos Sąjunga stokoja tam tikrų veiksmingų savo vertybių, savo principų, gynimo mechanizmų. Nu, jūs esat žmonės patyrę, ypač savo srity, bet galbūt galite ir tą platesnio pobūdžio klausimą šiek tiek pakomentuoti. Kaip jūs įsivaizduojate, iš tikrųjų, ką reikėtų daryti, kad tiesiog nebūtume stumiami link tam tikros ribos, kaip yra įvykę su Jungtinė karalystė. Čia kuris nors trumpai, nes jau matau siūlymų transliaciją užbaiginėti, bet galbūt iš tikrųjų kas nors iš jūsų galite sureaguoti tą mano tokį klausimą. Labai ne penktadieniškas klausimas. Haroldai, galiu pasakyti vieną mintį, kad aš manau, kad čia mums apie Anglijos variantą kalbėti, tai čia, nežinau, reikia būti kokį kibirą degtinės išgėrus iš vakaro, kad tokias nesąmonės šnekėti žmogui. Nu, tai mes turėtume suprasti, kur mes esam ir kodėl mes esam, ir ką mes gaunam, ir ko negaunam, o čia tos verkšlenimai visi apie suverenitetus kažkokius mistinius ir kaip čia jiem neleidžia kažko spręsti ir taip toliau. Nu, tai yra. Aš manau, kad vis tiek pagrindinis dalykas yra žmonės. Ir jeigu va, šiandien jau kelintą kartą sakau, jeigu žmonės žinos, turės informaciją, bus švietimas atitinkamas, auklėjimas atitinkamas, tai šitų problemų niekada nekils. Ir tikrai Lietuva niekada geriau negyveno per savo visą gyvenimo laikotarpį, nei saugiau, nei geriau. Galimybių pilna ir čia verkt dėl to, kad ten, tai man, aš manau, kad mes kaip Lietuvos žmonės, tai esame turbūt vieni labiausiai proeuropietiškų Europos Sąjungoje. Tai iš kur, bet iš Lietuvos tai mažiausiai turbūt yra pavojų ir aš norėčiau tikėti, kad jų niekada nebus, kad mes čia pradėsim iš kažkur išeidinėti ar panašiai.
Va, tai viskas yra tvarkoje. Aš nematau nei pavojų, aš asmeniškai bent jau nematau nei pavojų suverenitetui, nei pavojų nepriklausomybei, nei juo labiau pavojų demokratijai, kaip čia kai kas bando Lietuvoje įrodyti, žinai. Nėra jokių tų pavojų. Daug dieve, pas mus būtų tiek demokratijos, kiek yra Briuselijos ir diskusijos kultūros ir kantrybės šnekant su visais toj, ten, politikais. Tai čia mes gyventume labai gerai. Tai aš tikrai šiandien, gal aš esu per didelis optimistas, bet aš tai nematau, nu, jokios netregimos, tokios kažkokios didesnės rizikos, kad čia pas mus dabar išsivystys Brexito judėjimas Lietuvoje. Tai žmonės vis tiek yra, mato, kas atsitiko per tuos metus, mato, kur mes kaip saugiai ir normaliai, kokius pliusus turim. Čia nežinau, čia reikia būti, nu, visiškų, atsiprašau, durnium, kad pradėt dabar tikėti dalykais, kuriuos čia kažkai kas šneka. Taip. Taip pat ramiai einam į savaitgalį su gera nuotaika. Na gerai, kadangi klausimų iš tikrųjų daugiau nėra, bent jau Facebook'o transliacija sekantis mūsų klausytojai ir žiūrovai jų nesuformuluoja, tai turbūt dekanė, jūs esate šitos konferencijos įkvėpėjas, organizatorius ir lyderis, tai matyt, būtų gražu, jeigu jūs ją ir užbaigtumėt. Dėkui, Haroldai, už puikų moderavimą trečiai sesijai, pačiai sunkiausiai sesijai. Labai dėkoju visiems, kurie dalyvavo, palaikė mūsų taip pat suportui, Jevai Marijai, Vigitai, Mildai, Skirgailiai, kuri buvo šios konferencijos viena iš iniciatorių ir organizatorių. Labai malonu, kad mes kalbam apie tai, kas rūpi mūsų teisiniai sistemai, teisiniai valstybei. Ir manau, kad mes turime keletą ramščių, bet kokiose diskusijose. Pirmasis ramstis tai yra mūsų teisės paminklai, istorinė praeitis, kurias niekas iš mūsų netims. Ir antrasis tai yra turbūt optimistinis ir atviras požiūris į bendrasias europinės vertybės, ant kurių stovi ta pati Europos Sąjunga. Ir turėdami tiek praeitį ir siedami save su ateitimi šeimoje, atviroje visuomenėje, pluralistinėje teisinėje sistemoje, man atrodo, mes kaip teisininkai ir kaip Lietuvos žmonės tiesiog būsime pasmerkti sėkmei. Ir dėl to labai norisi, kad tas europinė dimensija, europinės diskursas, kurį mes šiandien turėjome, jisai nebūtų vien tik proginis, jis taip pat būtų ir mūsų kasdieninėme darbe ir mūsų kasdieninėse konferencijose. Ir kalbant ne vien tik tais apie būtent europinę dimensiją, labai dėkoju taip pat vat ir Godai, kurią pamiršau paminėti. Ačiū visiems pranešėjams, jūs buvote nuostabus, buvo labai įdomu ir netgi šiais pandemijos laikais kažkaip labai naudingai, prasmingai ir įdomiai praleidome, manau, dieną. Ir Europos teisės diena bus ir kitais metais. Mes būsime dar stipresni, susitiksime tiesiogiai ir turėsime daug įdomių renginių ateityje. Ačiū visiems, gero savaitgalio ir gero vakaro. Ačiū, gero vakaro.